Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis vėl lietuviškasis futbolas. Šiandien lankomės Vilniuje, Vilnius Riteriai prieš Kauno Žalgirį. Riteriams tai yra labai svarbios rungtynės. Na, intriga čempionate jau ta pagrindinė šiek tiek išblėsusi, ar ne, čempionų titulas jau žinome, kur nukeliavo, bet kitų intrigų čempionate dar išlieka. Viena iš jų be abejo yra Riterių kelionė ir išlikimas A lygoje. Riteriai, na, pastaruoju metu šiek tiek, net ne šiek tiek, o ženkliai, turbūt galim sakyti, pagerino savo sportinę formą. Yra viena iš tokių karštesnių komandų, per paskutinius 4 mačius iškovojo 7 taškus, įvertinus tai, kad 22 taškai tik tai yra apskritai per šitą visą sezoną iškovoti. Na, paskutinė atkarpa tikrai tokia, kokia turbūt norėtųsi jiems anksčiau pradėti, ar ne, negu dabar. Na, galbūt tas iš esmės toks žaidimas nėra pasikeitęs, tai galbūt ta realizacija ar momentų sukūrimas, šiek tiek geresnis žaidimas atakoje leidžia rinkti tuos taškus, nes ten anksčiau kiek tekdavo stebėti, tai Riteriai tikrai būdavo konkurencingi labai daugumoje rungtynių, ten pralaimėdavo gale ar nesugebėdavo laimėti, tai tiesiog galbūt na, šiek tiek ir tas nesėkmės faktorius juos persiekdavo, bet faktas tas, kad na, pralaimėjimas yra pralaimėjimas ir viskas, net toliau pamirštama viskas nulis taškų ir taip toliau. Dabar pradėjo rinkti tuos taškus, pergalių yra, atmosfera tikrai geresnė, mikroklimatas geresnis, ta patys ir žaidėjai kalba išoje erdvėje, kad tikrai mes jau įgavome tą pasikeimą, tik klausimas ar ne per vėlai visą tai atėjo. Bet faktas tas, kad dar tų šansų yra. Taip, kalbant apie Riterius, buvo net ta 21 rungtynių serija be pergalių, 5 mėnesius, buvo 8 pralaimėjimų serija, kalbant apie lygą, ir atrodė, kad na, jau nieks beveik negali šios komandos išgelbėti. Aš atpamenu tuomet Matthew Silva irgi, kalbėdamas apie savo komandų žaidimą, na, taip akcentuodavo, kad labai svarbu pagauti kažkur tai tą gerą bangą, kažkur pasiimti tą vieną pergalę. Ir tuomet visai keičiasi komandų žaidimas, tuomet pavyko nugalėti jiems Dainavą. Ir tikrai paskui tas toksai žaidimas atrodo užsikūrė ir mes matom, kai minėjau jau tos 7 taškus ir pastaruoju metu tik tai būtent Kauno Žalgirio komanda yra karštesnė, jeigu žiūrėsime apie tokią 4 rungtynių atkarpą, jie iškovoja yra 10 taškų, taip pat po 7 turi Suduva, turi Hegelmanas, bet na vis tiek Riteriai tikrai yra komanda, kuri pastaruoju metu man taip jaučiasi, kad šiek tiek atrodo suradusi ne tik savo žaidimą, bet ir sudėtį kažkiek tai, kuri jau tokia apsigludinusi, na ir šiaip dar reikėtų pagirti turbūt Nojaus Stankevičiaus žaidimą, teko ar ne pačiam treniruoti šį žaidėją, nuo mažiuko ir tikrai jau įsibėgėjo žaidėjas, kuris ir 21 dabar rinktinės sužaidė. Ir būtent tos paskutinius 4 mačius šis futbolininkas, jaunas 21 metų gynėjas, žaidė visas 90 minučių ir smagu matyti, kad na, tokie žaidėjai, kurie gauna savo šansus, jais bando pasinaudoti. Būtent, tikrai labai džiugu, kad jaunimas po truputėlį tampa tais vyrais, nes tas perdimas periodas, kai kalbame iš jaunimo į vyrų futbolą, yra tikrai skausmingas. Mes daug talentų prarandame, bet prisiminus Nojų ir žinant jo charakterį, tą tikslo siekimą, tą na, futbolą myli nuo iki pat kaulų čiulpų, taip kad tikrai ir fiziniai duomenys yra geri, ir galva šviesi, tai yra vėlgi daug kas paimant taip ir šeimos vertybės, kaip vaikas auklėjimas ir taip toliau, taip kad tikrai aš net, iš esmės aš jam jau anksčiau sakiau, kad nebijoju, kad tu turi žaisti futbolą, aukšto lygio futbolą, na Lietuvos mastelis net nėra, kad bet tikrai turi lygoje tai žaisti, nes iš esmės tikrai ir techniškas palyginus, ir greitas pagal savo ūgį, nes už mane aukštesnis jau keliais centimetrais. Tai tikrai džiugu, kad jau stabilizuoja. Tai tas laikas yra 21 kažkur metai, nes antrų gimimo. Ir ta stabilizacija po truputėlį jau ateina visame kame. Tai vat štai mums reikalinga Lietuvos futbolo klubams išlaukti to periodo. Galbūt ne visi gali žaisti 16-19 metų vyrų futbolą. Tikrai yra daug niuansų, kodėl ne, negu kad taip. Tačiau vėliau šiek tiek kantrybės ir mes matysime nuo 21 iki 25 metų to žaidėjo augimą, stabilumą ir mes turėsime, tikrai jau dabar turime daug pavyzdžių, nes norim minėti iš kitų klubų jaunuolių, kurie tampa jau vyrais ir žaidžia rinktinėje ir žaidžia vyrų futbolą solidžiai. Taip kad tikrai šiek tiek sakau kantrybės, tikėjimo, laiko davimo tam jaunimui ir jie žais. Tarpusavio dvikovas, jeigu kalbėsime apie Riterius ir Kauno Žalgirį šį sezoną, tai išvykoje abu kartus pralaimėjo Riteriai, 2 pergalės iškovojo kauniečiai namuose, tačiau pirmajame tarpusavio mače Vilniuje po tašką tuomet pasidalino, tai tas kažkiek irgi turbūt teikia optimizmo Riteriams ir aišku, minėjau, tą seriją tikrai jinai nuostabi, bet rungtynės nelengvas lieka. Visgi Kauno Žalgiris irgi tokia karšta komanda po tų trenerių pasikeitimų. Na, komanda, kuri atrodė su Garastu vienokia, su Stankevičium galbūt kitokia, atrodė, kad irgi kažkur tai
ir tas trenerių ar nepasikeitimas, keiteliojimas galbūt neprideda ir tų žaidėjų, mes matėm, tai atvyksta, tai išvyksta, keletas ir lyderių praėjusio sezono išvyko. Dabar irgi atrodo, kad atėjus Nerijui Mačiulį šiek tiek stabilizavusi ta sudėtis, jinai tokia galbūt tapo siauresnė, bet žaidėjai, kurie jau yra sveiki, jie žaidžia ir taip pažiūrint tikrai labai neblogą futbolą demonstruoja ir aišku, tą pergalę paskutinėjame turėjo tame Kauno derbyje, Kauno rajono, taip derbyje pavadinkime 4-0 net, turbūt nuteikia kauniečius vis dar optimistiškai, bent jau žvelgiant į sezono pabaigą, kad ją galima užbaigti su gera nata. Taip, na iš tikrųjų be komandos ieškojo trenerių, ieškojo to savo žaidimo, gal Riteriai tik vėliau įsijungė į tą geresnio žaidimo atkarpą, Kauno Žalgiris bangavo, dabar netgi Mačiulis stojus prie vairo, viskas stabilizavosi ir į gerą pusę, na galbūt kartais, kai sako, treneris ateina ir komanda pradeda žaisti geriau, tarsi ta treneris atėjęs naujas galbūt, na ne naujas, bet žinantis sistemą, nes tiek Mačiulis ten sistemoje su antra komanda dirbo ar asistentų pirmos komandos, taip kad ten kartais geriau paleisti, taip prasme, nieko nespaus, nieko ten nedėti jokio preso. Ypač jau, kai sezonas taip, ne visai gerai klostosi. Leis, taip, iš inercijos paleisti toliau, be jokių suvaržymų didesnių, tada komanda tarsi ir plaukia į priekį. Tai manau, kad čia galbūt ir tas atvejis, kada Nerijus Mačiulis jaučia, kad komanda na, buvo prie vieno trenerio vienokie, čia kitokie tas spaudimas, na, visiek ieškojimas savęs, ten vidiniai įvairūs niuansai, čia truputėlį nuėmė tą stresą ir komanda tiesiog iš to savo būsio bagažo kažkiek juda į priekį ir žaidžia tikrai labai gražiai sėkmingai. Taip, per paskutinės tas keturias rinktinės 10 įvarčių, tik tai 2 praleisti, tikrai puiki statistika ir na, kas įdomu, šiemet Kauno Žalgiryje labai daug muša vienas gynėjas, vieną jau apkalbėjom, kitas jau gerokai labiau patyręs, matęs jau ir tarptautinio futbolo rinktinėje be abejo, žaidžiantis Edvinas Girdvainis, 9 įvarčiai lygoje. Na, aš nepamenu tokio sezono, pamenu kažkada Vietroje žaisdamas Tadas Kijanskas ten mušė labai daug įvarčių, bet šiaip pastaraisiais metais na, gynėjai tiek daug nemuždavo, dar galima paminėti Pijų Širvį, kuris irgi 7 yra įmušęs, bet tai labiau krašto vis tiek žaidėjas. Jo, jungiasi atakas nemažai, o Edvino Girdvainio na, nuostabus sezonas, žvelgiant praėjusį sezoną, 2 įvarčius buvo įmušęs. Nėra suvaimas rinktinėje, rinktinėje įvartis. Taip kad na, būna tokių sezonų, kada pajunti. Pajunti ypatingai prie tų standartų, nes kai vidurio gynėjas ateini, vis tiek ten atakose nepasijungsi žaidimo metu. Ten, na, vieną, kitą, nors rinktinį matėm, tą perimtų kamuolį, kaip ištempė, atidavė perdavimą Fiodorui Černykui. Tai tokie pavieniai, aš ką tai. O bet būna, kada tikrai pagauni tą cinkelį, vadinamą prie tų kamuolių aukštų, arba ten tavo slė, kur kamuolys nukris ir įmušė. Ne? Tai va tą šiame sezone turi Girdvainis. Ir aišku, 9 įvarčiai čia. Kiek kitas paulės pavydėtų. O čia prašom. Taip. Rinktiniai reikia tikėtis, kad irgi persikels tie įvarčiai. Matėm, kad perdavimus atlieka prieš tai buvo irgi įvartis įmuštas. Tai na, žiūrėsim, lauksim ir daugiau, turbūt tikslių smūgių. O tai ką, šį kartą turbūt tiek. Žvelgiam į rungtynes, palinkėsim abiem komandoms sėkmės. Gražaus futbolo svarbiausia žiūrovams ir lieka lygoje ne tiek ir daug. Po šio savaitgalio liks jau paskutinis lemiamas turas, kuriame ir paaiškės, kaip komandos susidėlios sezono pabaigoje. Iki!
leisti vakarą su lietuvišku futbolu prieš paskutinę šiame sezone transliaciją TV6 kanalu. Vilniaus Riteriai namuose Lietuvos futbolo federacijos stadione priims 35-ąją ture Kauno Žalgirį. Šioms komandoms rungtynės yra tikrai labai svarbios, ypač gal labiau Riterių komandai, nes įkovoja dėl išlikimo. Sostinės klubas turi 22 taškus ir 2 taškais atsilieka nuo Telšių Džiugo. Pergalė leistų pakilti Riteriams po ilgos pertraukos į 9 turnyro lentelės poziciją ir paskutiniajame ture turėti geresnės pozicijas. Na, o Kauno Žalgiris dar turi labai didelių teorinių galimybių užimti 3 vietą. Tam reikia iškovoti 2 pergalės, tiek šiandien, tiek 36-ąją turi nugalėti Kauno rajono Hegelman ekipą ir taip pat tikėtis, jog futbolo akademija Šiauliai 36-ąją turi pralaimės prieš Gargždų Bangą. Tada 3 komandos turėtų po 59 taškus ir tas vadinamasis 3 komandų tiebreakeris būtų būtent Kauno Žalgirio pusėje minimaliai, bet tada Kauno Žalgiris užimtų 3 poziciją. Žinoma, pasiekti šį tikslą bus labai labai sudėtinga, reikėtų ir dovanos iš Šiaulių komandos. Kabutėse, žinoma, na ir suprantama, patiems reikia iškovoti 2 pergalės. Tiesa, Nerijaus Mačiulio kariauna pastaruoju metu žaidžia tikrai puikiai. Nerijus Mačiulis, laikinasis Kauno Žalgirio komandos vyriausiasis treneris, nėra patyręs ne vieno pralaimėjimo. 3 pergalės, 1 lygiosios su čempionato lyderiu Panevėžiu. Ir dar praėjusiame sezone dviejose rungtynėse vadovavo Nerijus Mačiulis, kai negalėjo prie vairo stovėti Rokas Garastas dėl Anapilin tuo metu iškeliavusio tėvo. Na, o Vilniaus Riteriai pastaruoju metu žaidžia savo geriausią atkarpą. Per 4 rungtynes iškovotos 2 pergalės, iki sužaista lygiosiomis, kartą apmaudžiai pralaimėta Kauno rajono Hegelman komandai. Ir šita atkarpa su 7 taškais leido priartėti prie Telšių Džiugo, bet Džiugas irgi kartas nuo karto sužaidžia lygiosiomis ir pasigerina vis taip po truputėlį savo situaciją. Taigi šeštadienį džiugiečiai žaidė namuose prieš futbolo akademiją Šiauliai ir 2 kartus atsiliko 2 įvarčių deficitu, bet sugebėjo likviduoti deficitą, sužaidė 3-3, nors galėjo ir iškovoti pergalę. Ir ta pergalė, sakyčiau, Riterių šansus sumažintų iki minimumo, nepaisant to, kad Riteriams yra dėkingesnis tvarkaraštis. Taigi, taip žiūrint į pačią turnyro lentelę, galbūt kažkiek Kauno Žalgirio komanda supranta, kad jų šansai yra labai minimalūs. Ir dabar pasiklausykime, ką abiejų komandų strategai mano apie šios dienos mačą. Coach, very important game for you and for Žalgiris team. What you can say about that game and Žalgiris team? Yeah, very important game for both teams still fighting for their objectives. We're going to face a Kaunas that hasn't lost in 4 months. But our boys are ready. They've been working well. We are in a good form with good results as well. So we expect a good game and hopefully a good result. Thank you. Trenerė, turbūt Vilniaus Riterių ta 10 vieta nelabai atspindi šiuo metu situacijos. Pradėjo jie rinkti taškus. Kur matot jų didžiausią pokytį, kad jie ne tik neblogai žaidžia, bet jau ir pradėjo rinkti taškus? Tai manau, kad atėjus naujam treneriui kažkokis įdirbis matosi ir kaip jūs ir minėjote, kad jie kolekcionuoja taškus ir yra, mano manimu, grėsminga komanda šiai dieną. Ačiū. Taigi tokios buvo abiejų strategų mintis. Matote, kas komentuos šios dienos rungtynes. Duetas su Karoliu Tretjaku ir Žygimantu Barausku prieš akyje. Sveikas, Žygimantai. Ką manai apie šios dienos mačą, kokių rungtynių šiandien galime tikėtis? Labas vakaras, mėly žiūrovai, labas vakaras ir tau, Karoli. Na, išties džiugu, kad visiškai priartėjus aptibėt A lygai prie savo pabaigos, dar tiek daug intrigos. Karolis kaip tik labai gerai čia ir išvardino visus galimus scenarius ir kaip gali klostytis tiek šios rungtynės, tiek ir paskutinysis turas kitą sekmadienį. Man be abejo norisi matyti šiandien aikštėje kuo daugiau tos, sakykime, taip kovos, kuo daugiau intrigos ir tikėkime, jog iki pat rungtynių pabaigos mes to ir išvysime čia LPF stadione. Sužaistos buvo 1 rungtynės šiandien. Alytaus Dainava turėjo įvarčio pranašumą, tačiau 1-2 pralaimėjo Panevėžiui ir tapo 3-ąją komandą, kuris žino savo galutinę poziciją šio sezono aptibeta lygoje. Panevėžys čempionatą baigs 2, Vilniaus 1, Vilniaus Žalgiris 2, o Alytaus Dainava užims 8-ąją turnyro lentelės vietą, kadangi
tiek pasivyti Džiugui, tiek priartėti prie Sūduvos jau galimybių nebėra. Taigi tiek būtų apie turnyro lentelę, jeigu dar kažkokių įdomesnių faktų prisiminsime, galėsime paminėti, bet esminiai akcentai jau yra sudėlioti ir netrukus galėsime dar susipažinti su komandų startiniais vienuoliktukais, tai galbūt galima taip iš karto ir paminėti, jog mačą dėl diskvalifikacijos Riterių komandoje praleis jau ne pirmą kartą serbas Nikola Popovičius. Per tą paskutinį ratą tikrai jisai demonstruoja gerą futbolą, yra vienas komandos lyderių. Galima sakyti taip, po truputį sezono artėjant į pabaigą kelia savo tą žaidybinę kartelę į viršų ir įrodo klubo valdžią, jog nebereikalo turbūt buvo pasikviestas. Taip pat nėra registruotas šios dienos mačui Olaida Padmusas. Nėra ir Deimanto Rimpos, kuris jaučia diskomfortą kirkšnies rytyje. Na ir yra tikrai viena tokia svarbi netektis. Janas Soleras, vienas iš komandos lyderių, pelnęs praėjusius rungtynėse savo pirmą įvartį mače su Gargždų Banga, negali padėti savo komandai ir kol kas šiame sezone jis yra sužaidęs 16 mačų, buvo patyręs traumą su Vilniaus Žalgiriu, buvo pažįstas šiandien Ispanui praktikaulis ir daugiau negu 3 mėnesius jis nepadėjo savo komandai, po to grįžo reikiuotę, buvo vienas tiek ir emocinių lyderių, tiek ir lyderių aikštėje, bet šiandien savo komandai padėti negali ir pasižiūrėsime, kai bus po savaitės. Paskutiniajame ture Vilniaus Riteriai keliaus į Marijampolę, ten žais su Sūduva, na, o Kauno Žalgiris, kaip jau minėjau, žais su Kauno rajono Hegelman komanda ir ta dvikova įvyks Kauno Dariaus ir Girėno stadione. Kalbant apie Kauno Žalgirį, atsarginių žaidėjų suolas yra kur kas skaitlingesnis, netaip senai sugrįžo rikiuotę ir Maksimas Spano, nėra dabar paraiškoje vis dar Karolio Uzėlos. Ir taip pat Andrijus Karvatskis irgi yra iškritęs iki sezono pabaigos, na, o į rikiuotę bent jau paraiškoje yra grįžęs Čiabiaus Mendi. Taigi Kauno Žalgirio gretos tikrai yra gerokai skaitlingesnės. Galima dabar ir pristatyti arbitrų brigadą, pagrindinis teisėjas Mindaugas Jeckus, jo asistentai Aleksandras Stepanovas bei Deividas Klimas, rezervinis teisėjas Vilius Paulauskas, ir su VAR dirbs Donatas Šimėnas bei Benas Kikutis. Taigi, kaip įprasta, TV6 kanalu centrinės rungtynės bus aptarnaujamos su VAR. Na ir dabar Vilniaus Riterio sudėtis, vartininkas, komandos kapitonas. Pirmasis numeris Armantas Vitkauskas, antrasis numeris Nojus Tankevičius, trečiasis numeris Mitaras Čukovičius, penktasis numeris Francisco Lamantija, septintasis numeris Kolinas Odutajo, dešimtasis numeris Haris Handžičius, šešioliktasis numeris Matas Ramanauskas, devynioliktasis numeris Rokas Filipavičius, 47 numeris Anri Rosiveri, 55 numeris Evgenijus Čegovecas ir 75 numeris Stefanas Filipučius. Taigi toks yra Riterių vienuoliktukas. Netiktis jau paminėjau, tad turbūt prie to grįžti jau nėra prasmės. Ir dabar galime pasižiūrėti, kokią sudėtį pasirinko Metijus Silvos konkurentas kitoje barikadų pusėje Nerijus Mačiulis. Taigi 22 numeris vartininkas Deividas Mikelionis, 4 numeris Martynas Dapkus, komandos kapitonas, 7 numeris Artūras Dilčnikovas, 9 numeris Nerijus Valskis, 10 numeriu pažymėtais marškinėliais rungtyniaus Gratas Irgedas, 17 numeris Vilius Armanavičius, 18 numeris Setas Sinsiras, 23 numeris Divainas Na, 43 numeris Jasonas Noslinas, 93 numeris Edvinas Girdvainis, bei 99 numeris, mano minėtas, prieš kurį laiką įrikiuoti grįžęs Maksimas Pano. Taigi tokios yra abiejų komandų sudėtis, ant Riterių suolo 8 atsarginiai žaidėjai, o ant Kauno Žalgirio 10. Na ir Žygimantai, į kokius žaidėjus galbūt šiandien galima atkreipti dėmesį, ką galbūt pats labiausiai stebėsi? Na, manau, Kauno Žalgirio komandoje pirmiausiai akis turėtų krypti į Gratas Irgidą, kuris antroje sezono dalyje demonstruoja tikrai gerą žaidimą ir renka rezultatyvius tiek
įvarčius, tiek ir perdumus, taip pat tas pats ir Artūras Dolžnikovas po truputį pagaliau gauna savo geriausią kondiciją. Užtruko jam šį sezoną įsivažiuoti, kadangi, kaip žinome, sezono pradžioje buvo patyręs tą neaiškį šiek tiek traumą, dėl kurios gana ilgai nerungtyniavo, ten buvo kalbų, jog gali prireikti galbūt ir operacijos, galiausiai buvo apsieita be to, tai tokių žaidėjus išskirčiau būtent Kauno Žalgirio, na, Vilniaus Riterių komandoje, čia bent jau mano visuomet simpatijos krypsta į Kolino Dutajo, kuris yra be galo greitas futbolininkas, bet kiek yra tekę kalbėti tiek ir su vyriausiųjų Riterių strategu, jog kai kada šiam žaidėjui tiesiog nepavyksta išnaudoti savo greičių, nes ne visai galbūt pavyksta sujungti savo fizinės savybės būtent su savo galva, kaip būtent išnaudoti tą, ką turi geriausia. Na, bet pažiūrėsime iš tikrųjų, kaip susiklostys šios rungtynės. Ir dabar Kauno Žalgiris, būtent žais pražangą aikštės viduryje. Geras, ten labai buvo įstrižas perdavimas, Setas Insiras tam šiek tiek nebuvo pasiruošęs. Ir realu, kad tokius tolimus perdavimus mes matysime, nes Haris Handžičius po netrumpos pertraukos sugrįžo į starto sudėtį ir yra, na, turbūt vienas, gal nesakyčiau, geriausiai nugarą į vartus statinėse pozicijose žaidžiantis futbolininkas Optibeta lygoje. Žinoma, jau pakankamai lietai jis atlieka tuos judesius, bet kai priima kamuolį, turi galimybę apsisukti, priimti sprendimą, tikrai ta kokybė matosi, bet žinoma, turi labiau jau komandą prisitaikyti čia prie Hario Handžičiaus, o ne, sakyčiau, Haris Handžičius prie komandos, nes vis dėlto tikrai iš esmės tais įstrižais perdavimais į priekį greičio lenktynėse bus labai sunku būtent Hariui Handžičiui spėti, ypač dar ir tas faktas, jog Kauno Žalgiris žaidžia trimis vidurio gynėjais. Tikrai, manau, vers komandos draugus tik tolimais perdavimais ir tik perdavimais į kūną ieškoti savo komandos draugo. Dolžnikovas veržiasi į priekį, jo perdavimas ir 1-0. Pirma taka ir pirmasis įvartis. Vilius Armanavičius antrąją minutę verčia Artūro Dolžnikovą perdavimą įvarčių. Ir toks startas yra Lietuvos futbolo federacijos stadione. Nerijus Mačiulis, na, sakykime taip, netgi nesidžiaugia, žinoma, supranta, kad tai yra tik rungtynių pradžia, teko matyti ankstesnėse situacijose, Nerijus labai džiaugdavosi įvarčiais, bet čia tik tai startas ir viskas čia dar gali pasikeisti. Na, čia, žinoma, Nojus Stankevičius nespėjo paskui greit tai Artūrą Dolžnikovą, Stefanui Filipovičiui ten irgi daug šansų nebuvo, na, jeigu taip analizuoti šią ataką, ką būtų buvę galima padaryti geriau, reikėjo ten pražangą pasiimti Nojui Stankevičiui, daugiau suteikti diskomforto Artūrui Dolžnikovui, bet žinoma ir ta patirties stoka ir galbūt ne visada šiame sezone reguliarus žaidimas starto sudėtyje prieš geriausius, greičiausius varžovus gali pakišti koją. Bet dabar bus dar peržiūrėta ši situacija, kaip tai kartais būna įprasta ir įdomu, kuri situacija yra peržiūrima. Nes tokių situacijų galėjo būti labai daug. Jų galėjo būti netgi ir būtent Kauno Žalgirio aikštės pusėje, į ką ten buvo atkreiptas dėmesys. Taigi dar šiek tiek palaukime ir nespėliokime. O galbūt Žygimantai kažką spėjai tos atakos metu pastebėti. Ne, panašu, įvartis turėtų būti skaitytas ir man taip pat pasirodė, kad viskas ten buvo atlikta legaliai, o dar šiek tiek analizuojant būtent Riterių praleisti įvartį, tai centro gynėjas Stefanas Filipovičius taip pat užsižiūrėjo į kamuolį, visiškai netrypė dėmesio į už nugaros esantį varžovą Vilių Armanavičių ir tokiose situacijose būtent ir yra didžiausia gynėjų klaida, jog yra stebimas tik tais kamuolys ir visiškai nekreipiama dėmesio į varžoną Artūras Dolžnikovas, kuri kaip ir išskyriau transliacijos pradžia kaip vieną iš tų žaidėjų, kuris būtent gali kelti pavojaus buvusį savo komandai Vilniaus Riteriams, tą ir padarė. Dar šiek tiek grįžtant prie tos situacijos, tai ne pirmas kartas šį sezoną, kuomet Nojus Stankevičius susiduria su problemomis, kai reikia būtent rungtyniauti prieš greitus varžovus. Prisimenu ir Karolį, galėsi mane pataisyti, susiklosti labai sunkiai šiam futbolininkui dvikovai ir Alytaus Alytuje prieš Dainavą, kuomet tenais greitieji Dainavos futbolininkai taip pat labai sukėlė daug pavojaus, o čia man dešinę kantryteriai sukūrė gana pavojingą situaciją, smūgiau į vartus panašu, jog Rokas Filipavičius tiesa šoko, tenais dar palidėjo to kamuolį Deividas Mikelionis, bet galiausiai kamuolys neįskriejo į vartų plotą ir čia didesnio pavojaus vartams šis smūgis nesukėlė. Na ir žinoma, apskritai duoti vidurio gynėjui lenktyniauti su Artūru Dolžnikovu negalima, kuris vienas greičiausių krašto žaidėjų Optibeta lygoje, dabar tikrai
demonstruoja puikią formą, buvo jau susitvarkęs prieš kurį laiką savo sveikatos problemas. Ir na, turbūt apmaudžiausia šiam žaidėjui, kad sezono artėjant į pabaigą jis yra gavęs savo geriausią sportinę formą ir visai greitai paaiškės pakviesti futbolininkai Lietuvos rinktinę, artėjančioms rinktinėms su Juodkalnija bei Kipru. Ką gali žinoti, galbūt pastarasis mėnuo įtikino komandos strategą Edgarą Jankauską pasirinkti būtent šį žaidieną. Jis jau greičiausiai, na, negreičiausiai, tą jau ir padarė, nes pakvietimai yra išsiųsti, jie yra siunčiami gerokai anksčiau, negu būna tas pristatomas oficialusis sąrašas, bet dar šiek tiek kantrybės ir visi galėsime sužinoti, ar Artūras grįžo į rinktinę. Greičiausiai jau turbūt joje pamatysime ir Gratas Irgeda. Puiki atkarpa, buvo pelnyti ir vieno mačo metu net trys įvarčiai dvikovoje su Gargždų Banga, o ta pertrauka tarp rinktinių langų buvo visai nedidelė. Taigi realu, kad Kauno Žalgirio futbolininkų mes pamatysime jau daugiau negu vieną, negu Edviną Girdvainį. Taip, tikrai galima pridėti, Karli, kad net nėra kalbų, kad Artūras Dolžnikovas yra rinktinės kandidatų sąraše ir būtent klausimas tik tais, ar ne per vėlai pradėjo demonstruoti savo geriausią sportinę formą. Dabar kaip tik prieš jį buvo pažįstos taisyklės, tiesa, po tokio epizodo reikia šiek tiek labiau tvardyti emocijas, nes taip skeričiuojantis rankomis galima užvažiuoti varžovui ir labai anksti baigti rungtynės, kurias Artūras pradėjo tikrai gerai. Čia kaip tik matome tos jo mostus rankomis, bet rungtynių arbitras matė tą situaciją, pražanga buvo skirta ir Artūrui, kaip ir minėjau, reikia būtent stengtis akcentuotis į būtent į žaidimą, o ne į tuos visus veiksmus nesukamuliu. Kalbant dar šiek tiek apie Nojus Stankevičių, buvo tas labai jo prastas mačas Rytuje, tada po jo jis vėl ilgai nerungtyniavo ir Riteriai tada buvo patekę į pačią giliausią duobę ir buvo Nojus mestas įvairiose rungtynėse į kovą. Starto srityje Riteriai tada pralaimėjo, bet Nojus Stankevičius sužaidė neblogai ir po to reguliariai buvo metamas į starto sudėtį, buvo tikrai ir labai gerų mačų, dar reikia vertinti tai, kad šiam žaidėjui 21 metai ir jis patenka į tą kategoriją žaidėjų, kurių žaidimas yra vertinamas tais integracijos taškais. Jau 5 pilnos rungtynės yra sužaistos, taigi jau tai yra pliusas Riterių komandoje. Na ir 5 komandos iš 10 pasidalina tą piniginį fondą ir dar taip aš neskaičiavau, kokia situacija buvo po rugsėjo mėnesio. Spalį apie tai kažkaip net nepagalvojau, bet Riteriai, neklystu, 4.-5. vietą pagal šį komponentą užima. Na ir bet kuriu atveju, jeigu ten paskutį nieks per nelyg taip nepasikeitė, man atrodo ne, nes vis tiek ten reikia sužaisti 5 rungtynes pilnas ir tokių žaidėjų yra nedaug. Dabar pražanga prieš setas jis yra, tai 5 eurų suma Riterių kraitį turėtų pasiekti. Nes Stankevičius yra vienas tų žaidėjų, kuris prie to tikrai svariai prisidėjo. Bet žinoma, to kartais ir neužtenka, reikia aikštėje demonstruoti kokybę, bet vis dėlto jaunam lietuviui tai tikrai yra gera proga ir sakyčiau, jisai tos vietos šiai dienai nusipelnė labiau nei Laida Badmusas, nes pastarasis žaidžia tikrai nekokį sezoną ir dabar jis nėra mačiui registruotas, o kai rungtyniaudavo, na tikrai kalnų nenuversdavo ir tai yra jo prasčiausias sezonas Riterių komandoje. Matome Vilniaus Riteriai, kai žaidžia be kamulio, bando labai aukštai presinguoti Kauno Žalgirį. Kaip tik dabar ir matome jų aukštą presingą, bet reikia pagirti kauniečius, kol kas jie visai neblogai iš to presingo išeina. Gera tiksli kamulio kontrolė, kurie sugeba demonstruoti savo aikštės pusę. Kaip tik dabar ant tų žodžių Martynas Dapkus atliko netikslų perdavimą, bet čia pat žalgiriečiai labai greitai vėl susigrąžino kamuolį ir Gratas Irgedas pradeda pozicinę svečių ataką, jo perdavimas iš aikštės gilumos, tiesa, pavyksta Riteriams apsiginti. Andriu Rosiveri, jo tolimas perdavimas į priekį, tačiau ten Spano žaidžiu sėkmingai, bet Riteriai, sakyčiau, na, patys pasiūlė oponentams tokį tempą ir galbūt tas ir prisidėjo prie pirmojo įvarčio, tas žaidimas į priekį, žaidimas pakilus labai aukštai ir, na, sakyčiau, kai varžovų gretose yra Artūras Dolžnikovas, kaip jau minėjau, vienas greičiausių žaidėjų, na, žinoma, Riteriai žaidžia trimis vidurio gynėjais ir, sakykime taip, tokių situacijų turėtų būti minimaliai, bet Kauno Žalgiris viena iš jų pasinaudoja
ir pelnė įvartį. Taigi žiūrėsime, kiek Riteriai palaikys tokį tempą ir ar antras įvartis jau nepris jų vartų žaidžiant tokį pakankamai atvirą futbolą. Filipavičius atliks standartinę situaciją, ten Divainas Nas užaidė ranką Filipavičius ir čia palieka kamuolį Deividas Mikelionis, nes šis nepalietė ne vieno žaidėjo ir skrėjo už aikštės ribų. Taip, kiek per stiprus Filipavičiaus perdamas, kuris šį sezoną žaidžia kur kas prastesnį negu praeitų metų, bet A-lygos sezoną, kuriame šis futbolininkas sugebėjo pasipelnyti net 10 įvarčių šiame sezone, viso labo 3 įvarčiai optibeta lygo, bet be abejo prie to prisidėjo ir trauma, kuriais taip pat buvo patyręs sezono eigoje. Na, aš manau, kad per tas porą savaičių Riteriai tikrai neblogai padirbėjo su spaudimu per treniruotės, taip žiūriu, tą žaidėjų įsidėstymą tikrai nepalyginsi su tuo, kas buvo prieš gal 2,5 prieš 3 mėnesius, kai Riteriams reikėdavo spausti varžovus, susidarydavo labai didelės erdvės. Čia tikrai pakankamai viskas darniai, aukštai kyla vidurio gynėjai, saugai taip pat įsirenka savo žaidėjus ir skaičiau, Kauno Žalgiriui tikrai reikia atkreipti į tai dėmesį, nes na, porą kartų jau arti klaidos ribos buvo Kauno Žalgiris, bet galbūt tas Riterių spaudimas visą laiką ir nesitęs. Labai gerai, Karoli, iš tikrųjų paminėjai, kad būtent tam spaudimo įgyvendinimui reikia tikrai įdėti nemažai darbo treniruotis. Tai nėra tas procesas, kuris pavyksta labai lengvai. Žaidėjai turi pajausti viens kitą, turi žinoti, kur judėt, kuomet vienam žaidėjui reikia pakilti, kiek aukščiau, kuriam žaidėjui nusileisti, šiek tiek pasaugoti savo komandos draugą. Ir klausimas yra taip pat iš Kauno Žalgirio pusės, kiek jie buvo pasiruošę būtent tokiam varžovo žaidimui, ar Nerijus Mačiulis ir jo trenerių štabas tikėjosi tokio varžovo žaidimo ir ar yra jam pasiruošę, bent jau kol kas rungtynių pradžioje sakyčiau, kad Kauno Žalgiris su kamuoliu bent jau kol kas tikrai per daug nepanikuoja ir jų veiksmai yra tikslus, štai dabar Riteriai perima kamuolį varžovo aikštės pusėje, tiesa atlikti tikslaus perdavimo Linkolino Dutajo nepavyksta, bet Riteriai ir toliau liks su kamuoliu. Haris Hančičius iškojo ten Kolino Dutajo, tačiau perdamas buvo kiek per silpnas ir truputį į Maksimas Panos skrijo kamuolys, kaip ir Riteriai, taip ir Kauno Žalgiris šiandien žaidžia trimis vidurio gynėjais, taigi Andriui Rosiveri turi nemažai darbo dešiniajame krašte. Iš karto jisai gavo žaisti ir labai greitai pateko į starto sudėtį. Suprantama, Tamarui Borovskiui jau 39, galbūt jau nėra taip paprasta išlaikyti tokį amžiaus stabilų žaidimą viso sezono metu, nors netrumpą laiką būtent Valdemaras buvo starto sudėtyje žaidėjas dešiniajame krašte. Būdavo tokių situacijų, kad Mindaugas Grigaravičius žaisdavo kairiajame krašte, dešinė kartais būdavo ir komanda palikęs Tomas Dombrauskis. Apie dabar matome Andrių Rosiverį, kaip tik jis dabar spėjo prie kamuolio, perdavimas arčiau vartų, kiek per silpnas perdavimas, tačiau na, stipresnio jo atlikti daug galimybių ir nebuvo čia. Turbūt ką galėjo dar padarė futbolininkas iš Sakartvelo. Na, čia tiesiog reikia pagirti Kauno Žalgirio ekipos gynėjas, susijama gerą poziciją, perskaitė, kur skris šis kamuolys ir paprasčiausiai galvą įsivalė savo baudos aikštelį. Vėl Andrių Rosiverį, na čia žinoma, akis turėtų krypti į Harį Hančičių. Taip pat ir Stefanas Filipovičius nubėgo į baudos aikštelę, Nojus Stankevičius irgi. Ir matome, jog Kauno Žalgirio ekipos gynėjai taip pat sutinka su Karlio žodžiais, tiek Martynas Dapkus, tiek ir Edvinas Girdvainis, būtent vienas iš priekio, kitas iš nugaros. Buvo toje situacijoje prie Hančičiaus, nes būtent link jo buvo išmetamas kamuolys iš užribio ir jau toje situacijoje būtent Riterių ekipos puolėjas galva turėjo toliau numetinėti kamuolį link savo komandos draugų varžovų baudos aikštelėje. Buvo ten pakartotinis perdavimas, viskas logiška, aukšti žaidėjai nepaliko, čia puikus Hančičiaus perdavimas ir gal net nesitikėjo, jog taip greitai čia įvykiai rutuliosis Rokas Filipavičius, na čia iš tokios situacijos net apskritai perdavimą yra ne taip paprasta atlikti, bet tas perdavimas buvo na, į tą idealią trajektoriją tikrai tarp Mikelionio ir paskutinio gynėjo, tačiau Filipavičiui ten pritrūko gal tos polėjo vaslės. Čia ir vėl puikiai kamuolį žaidinėjo Kauno Žalgiris, Martynas Dapkus paliko savo poziciją, gražiai jis sužaidė senelę su Gratus Irgedu ir pavyko Žalgiriui saugoti kamuolį, pavyko perkelti žaidimą į kitą aikštės pusę, kurioje yra daugiau erdvės, reiksti šią pozicinę ataką, tiesa, Seta Sincero šią atlieka labai jau netikusi perdavimą, kamuolys leidžiasi už galinės linijos ir tarsi pats savęs klausė šis legionierius, kaip aš taip sugebėjau šioje situacijoje.
čia ir jo komandos draugai su šypsena veiduose palydi šį epizodą nuo atsarginių žaidėjų suolelio, o Riterių ekipos kapitonas bei vartų sargas Armantas Vitkauskas ruošiasi grąžinti kamuolį į žaidimą laisvų smūgių, panašu, kad atsisakoma galimybės įžaidinėti kamuolio ir bus siunčiamas kamuolys iškart į varžovų aikštės pusę. Po 2,5 mėnesio pertraukos starto sudėtį sugrįžo Matas Ramanauskas, vienas iš Riterių vidurio saugų, buvo prastesnė atkarpa, žinoma, ten ir beveik visi Riterių žaidėjai žaidė žemiau savo galimybių ribų ir Matas Ramanauskas buvo vienas jų, po to apskritai netgi ilgai nežaidė ir nuo rugpjūčio 18 dienos iki šiandien sužaidė viso labo 18 minučių per dvejas rungtynes, taigi grįžus dabar į starto sudėtį ir manau tikrai bus labai labai aktyvuotas parodyti savo geriausias savybės, ypač taikant tą spaudimą. Būtent nuo Mato Ramanausko žaidimo tikrai daug kas priklausys, o Dutajo greitai sužaidės ir savo tautietį Jasonui Noslinui. Ir taip, pražanga Jasonui Noslinui, tokia perteklinė. Sakyčiau, čia ir Kolinas Dutajo puikiai ištaikė momentą, kada reikėjo nukristi. Ir Noslinas, toks perteklinis veiksmas, buvo šalia ten Sincieras. Ir nugara, dar mažo toj vartus buvo Kolinas Dutajo. Taigi tokia nereikalinga pražanga ir puiki proga Rokui Filipavičiui atlikti perdavimą į baudos aikštelę, ne tik kad į baudos aikštelę, bet sukti kamuolį į vartų plotą. O viskas prasidėjo nuo to, kad tas pats Jasonas Noslinas nepataikė į kamuolį, ten bandė vienu lietimu išmušti kamuolį, kuris skrido oru, to padaryti nepavyko ir viskas galiausiai baigėsi labai pavojingoje vietoje pražangoje. Ir dabar jau Filipavičius vienintelis liko prie kamuolio. Žiūrėsime, kokį sprendimą priims šis futbolininkas. Perdavimas varžovo baudos aikštelę ir ten Mikelionis kumščiuoja kamuolį. Ramanauskas nepataiko į kamuolį, tiesa, blokuodamas jį sugeba išsaugoti į Riterių komandai. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, bet čia lengvas grobis Deividui Mikelioniui. Protingas buvo ir Rosiverio sprendimas siųsti kamuolį į baudos aikštelę, kur liko dar aukščiausi žaidėjai, bet Kauno Žalgirio visa gynybos linija nemegojo, pakilo į viršų, paliko ten ir žaidėjų nuošalėje, taigi tikrai viskas buvo labai gerai sustyguota. Taušnikovas bando imtis iniciatyvos, bet dabar jau Riteriai šiek tiek priversti gintis tankiau, nes žemiau buvo nusileidę į savo aikštės pusę. Vėl buvo ieškomas Artūras Dolžinkovas, tačiau Jevgenijus Čiugovecas susitvarkė su šia situacija. Na irgi reikėjo tokio papildymo Riterių komandai, atvyko šis vidurio gynėjas sezono bėgė. Netapo jis Kazakstano čempionu, prieš tai atstovavo Šimkento Ordabasi komandai, kuri triumfavo šiemet netikėtai Kazakstano pirmenybėse. Ir būtent prieš tai žaidė šioje komandoje šis futbolininkas, po to, tiksliau, dar anksčiau žaidė Baltarusijoje. Na ir tai jau ne pirmas kartas, kai žaidėjai iš Baltarusijos pirmenybių sustiprino būtent Vilniaus Riterius, kažkurio karjeros metu žaidė būtent ten. Hančius nugara, vėl geras perdavimas Mitarui Čiukovičiui. Du baudos aikštelio Riterių žaidėjai ir Mitaras Čiukovičius. Na, galbūt norėjo dar geresnę progą savo susikurti, bet netliko perdavimo pačiu geriausiu momentu, kai buvo du komandos draugai baudos aikštelėje. Ir dabar tenka gintis. Ir čia paliekamas vienas Čiagovėcas, Dolžnikovas. Ir Vitkauskas apsigina. Na, šią situaciją, sakyčiau, jog Nojus Tankelis turėjo pasaugo. Žymiai anksčiau galėjau savo komandos draugą. Ten buvo akivaizdu, jog Dolžnikovas žais viens prieš vieną ir stebėjo būtent Stankevičiaus judėjimus. Kažkodėl nusprendė likti būtent arčiau savo vartų vidurio. Ir, na, matėme, jog Dolžnikovas galiausiai apžaidė savo varžovą. Dar kartą matome šio epizodo pakartojimą. Ir ten jau Armantas Vitkauskas palykęs vartus sugebėjo netgi pagauti šį kamuolį. Dolžnikovas, akivaizdu, smūgiavo į vartus, o vos po keletos akimirkų Riteriai atliko labai pavojingą smūgį į vartus. Mitaras Čiukovičius buvo tos smūgio autorius. Tikrai neblogas sumanimas atlikti smūgį tokioje situacijoje. Dar gerai išsidėstė šis juodkalnietis. Savo smūgiamąją kairę koją smūgiavo. Tokie smūgiai nėra palankus vartininkui. Žinoma, tolimai vartų kampą buvo norima smūgiuoti. Smūgis nepavyko, bet reikia pagirti ten ir Andrei Rosiverį, kuris idealiai pakeitė atakos kryptį. Dabar dviem klaidomis atsako abi komandos, o Dutajo
Labai atsainus ten buvo vieno iš žalgiriečio perdimas, tiesiai į koją skolino Dutajų ir sakyčiau, po to netikslaus perdimo, kiek ir Žalgirio ekipos futbolininkai taip ne visai iš visų jėgų atrodo bėgo į gynybą, tiesa ir kolinas Dutajų ten galiausiai priėmęs kamuolį, nusivarė tiesiai keletą Žalgirio būtent gynybos linijos futbolininkų ir nieko iš tos situacijos labai pavojingo sukurti vilniečiams nepavyko. Na, dar tikrai galima suprasti Riterius, kodėl jie nori palaikyti tą tokį aukštą tempą, spausti varžovus. Kauno Žalgiris turėjo intensyvesnį tvarkaraštį, kur kas žaidė dvejas atidėtas rungtynes, tie mačai nebuvo lengvi, teko žaisti namuose, bet mačas buvo su Panevėžiu. Taip pat dvikova su Kauno rajono Hegelman komanda, tikrai tokios nelengvos rungtynės, suprantama, galbūt ir Riteriai nori žaisti aštriau. Pražanga, dar viena pavojinga situacija, tai gali būti. Setas Insieras prilaikė Roką Filipavičių. Aikštės viduriu įsivystė ataka, Lamantija atliko gerą perdavimą. Rokas Filipavičius suklaidino varžovą ir načiau galėjo smūgiuoti į vartus iš maždaug 18 metrų. Nebuvo taip paprasta, nes ir, žinoma, vartas Deividas Mikelionis ir komandos draugai dalį trajektorijos blokavo ir Setas Insieras kažkokį diskomfortą kėlė, bet man iš tikrųjų patinka, kad Riteriai žaidžia per šitas 20, na, beveik 21 minutę, nors ir praleido įvartį, bet, na, tas aktyvumas šios dienos rungtynėse tikrai palieka neblogą įspūdį. Negalima sakyti, kad įvartis bręsta ar kažkas panašaus, bet tas aktyvumas tikrai kažkada turi virsti jau tokiamis apčiuopiamomis progomis. O čia net nebijoju, išvysime tiesioginį smūgį vartus, keltas prieš tai buvusių Riterių, būtent standartinių situacijų buvo labiau už krašto, kai buvo renkamas opcijos atlikti perdimą. Čia tikrai labai patogi situacija smūgiuoti vartus ir čia Filipavičius kartu su Hančičiu tarėsi, kuris iš jų futbolininkų atliks smūgį. Pažiūrėkime, kam atiteks šį galimybę. Čia Haris Hančičius kairę koją gali smūgiuoti kairę nuo save, žinoma, nebus paprasta, reikia perkelti gyvatvarę, taip pat žinoma, Rokui Filipavičiui, bet situacija tikrai pavojinga. Hančičius ir virpsta smūgis galva, vienas vienas. Nuošalė nėra fiksuojama, Arnojus Stankevičius pelno įvartį, šis jaunas futbolininkas pademonstravo tikrą puolėjo uoslę. Žinoma, dar norėtus pažiūrėti tą epizodo pakartojimą, kaip ir kada įkirto Nojus Stankevičius, bet na, čia dabar viską gerai matysime. Ne, čia nebuvo nuošalės, nes Setas Insieras liko žemiau nusileidęs ir sveikinimai Nojus Stankevičiui pelnius įvartį. Haris Hančičius tikrai stiprią strėlę užtaisė. Šio ir patrankos kelionės. Na, žinoma, kai atrodo, ar esi arti taip atremto smūgio, tikrai gal taip galima sakyti ir šiek tiek minimaliai sėkmingiau galėjo sužaisti, jog bent jau nenukreiptų kamuolį į virpstą, bet žinoma, smūgis buvo labai stiprus. Ir išgelbėti komandos Deividui čia tikrai nebuvo paprasta, o Nojus Stankevičius kaip patyręs puolėjas šioje situacijoje sužaidė, ir iš to pakartojimo, kurį mes matėme, Setas Insieras buvo arčiausiai Deivido Mikelionį ir Nojus Stankevičius čia pačiu laiku iššoko, bet žinoma, kartais mes dar nesame pripratę prie pavaro subtilybių, galbūt kažkas dar bus atrasta, bet iš to, ką jums teko pamatyti, Nojus Stankevičius turi būti pelnyto įvarčio autorius. Na, palaukime keletą akimirkų, kol galutinai bus priimtas arbitrų sprendimas ir jeigu įvartis bus įskaitytas, tada galėsime jau iki galo pilnai pagirti Nojų už jo reakciją. Vis dar kol kas stadione yra pauzė. Laukiamas, koks bus galutinis sprendimas. Ten net nebejoja, būtent yra matuojama linija su Setu Sinceru, kuris akivaizdžiai sulaužė būtent tą Žalgirio gynybos liniją. Ir klausimas, ar visgi Nojus ar Setas buvo arčiau Kauno Žalgirio komandos vartų. Na, tikrai reikia paminėti ir tai, jog subraižyti tas linijas tikrai nėra paprasta, nors technologijos ten labai šiuolaikinės, bet sunku tą padaryti, nes Lietuvos futbolo federacijos stadione esančios kameros na, truputėlį skiriasi tos vadinamosios 16 metrų kameros, kurios yra ir skirtos patikrinti nuošaliams. Tie kampai, kuriuos mes matome, gali šiek tiek kartais ir suklaidinti, bet bent jau šioje situacijoje na, taip atrodė viskas pakankamai akivaizdu. Bet žinoma, galbūt yra tikrinama ir tai, kas buvo gyvatvarėje. Galbūt yra ir dar kažkokie niuansai, bet kaip jau minėjau, subraižyti linijas, net ir turint tas labai aukštas technologijas, nėra taip paprasta ir tokie dalykai gali šiek tiek užtrukti.
laukia dar sprendimo Mindaugas Jeckus, laukiame to ir mes, tikrai nesame pripratę prie panašaus pobūdžio pauzių, bet kaip jau minėjau, supražyti tas linijas tikrai yra sudėtinga ir kad ir ankstesnės transliacijos metu, kai žaidė futbolo akademija Šiauliai su Vilniaus Žalgiriu, patys matėte, kokia buvo situacija, reikia pasakyti ir tai, kad skaičiuojama nuošalė nuo peties, yra būtent nuo tos kūno dalies brėžiama linija, netkreipėm dėmesio, kad Setas Sincieras ir kiek jau kitokia trajektorija stovėjo, bet čia tikrai per daug interpretuojama, manau, netrukus turėtume sužinoti sprendimą, nes visgi situacija yra tikrai labai labai atsakinga. Čia, kol dar vis diskutuoja rungtynių arbitras ir panašu, jog keliauja pasižiūrėti į ekraną tos situacijos. Ne, visgi įvarčio nėra. Visgi fiksuojame nuošalę. Taip, taip. Mūsų... Na, netrukus pamatysime linijas, bet na, tikrai įdomi situacija. Na, ten atrodo akivaizdžiai. Taip, Setas Sincieras bent jau iš to kameros taško, ką mes matėme, buvo arčiau Deivido Mekelionio, bet kaip jau minėjau, tos kameros gali kartais suklaidinti, jos nėra visiškai tiesios, tiksliau tam tiesia trajektorija pastatytos tam tikrose situacijose, tai gali būti labiau įstrižai, bet aš manau, mes pamatysime tas subraižytas linijas ir galėsime įsitikinti. Na, o Riteriai toliau atakuoja, manau, azartas bus tikrai nemenkas, Kolinas Lutajo bando imtis iniciatyvos, tačiau ištaiso ten savo klaidelę, po to, kai nepavyko suklaidinti Artūro Daužinkovo. Ne taip, gerai, Karli paminėjo, jog galbūt šis įvartis ir nebuvo įskaitytas, bet Vilniaus Riteriai tarsi pajautė kraujo skonį, pajautė, jog varžovas gali būti pažeidžiamas ir gali dar labiau didinti apsukas Vilniaus Riteriai. Panašu, jog šios ekipos fizinės kondicijos yra geros, kol kas sužaidus praktiškai jau kiek daugiau negu pusė pirmojo kėlinio. Matome, jog tas aukštas spaudimas iš Riterių pusės tęsiasi ir toliau ir bent jau kol kas nemažina apsukų aikštės šeimininkai, o tas, kad ir neįskaitytas įvartis, visgi, kaip ir minėjau, gali dar labiau motivuoti šeimininkus, kadangi atrodė pačioje rungtynių pradžioje praleistas įvartis tokiose svarbiose rungtynėse ir komanda galėjo kristi tokią psichologinę duobę, bet to neįvyko ir matome, jog šitie šeimininkai visgi vis dažniau ir dažniau dabar yra su kamuoliu ir būtent jie pastaruoju metu kūrė kur kas daugiau pavojingų situacijų prie varžovų vartų. Tikrai, Riteriai žaidžia gerą futbolą, ir Haris Vančičius neblogai yra išnaudojamas į tuos atšokusius kamuolius. Tai labai azartiškai bėga. Žinoma, Kauno Žalgiris, kaip jau minėjau, turnyro lentelės atžvilgiu turi kur kas labiau miglotas galimybes įgyvendinti savo tikslą, iškeltą prieš sezoną, žinoma, nes na, dabar yra ta situacija. Tai čia, žinoma, na, bent jau aš asmeniškai visuomet štai matome dabar šią situaciją, nuo Stankevičiaus petys buvo priekyje. Taip, ir kaip jau minėjau, būtent nuo peties linijos yra skaičiuojama, bet vėlgi na, tokia minimali nuošalė, bet toje dinamikoje atrodo kartais, jog na, čia tikrai yra atakuojančio žaidėjo tokia persvara. Bet iš pakartojimo linijų mes to nematome. Na, čia Handžičius kiek per anksti, manau, įsijungia į situacijos, smūgio metu jis jau mosikavo rankomis ir apeliavo į komandos draugą, jog netokį sprendimą jis pasirinko. Ten kamuolys atšoko varžo baudos aikštelį ir na, aš visuomet esu už tai, jog reikia žaisti epizodus iki pat jų galo ir tik po to priekaištauto geriausiu atveju tai iš vis nereikia priekaištauti komandos draugų, kaip tik galbūt motivuoti, skatinti žaisti toliau. Tikrai neįvyko šioje situacijoje jokia tragedija. Dabar Mikelionis spaudžio Dutajo, bet Mikelionis laikus spėjo išmušti kamuolį į priekį. Įdomu yra ir tai, jog Kauno Žalgiris, na, dabar puikus perdavimas iš Nerijaus Valskio, čia jau Stankevičius negali saugoti, nes Armanavičius yra netoliese, Dolžnikovas ir šalia vartų smūgiu Artūras Dolžnikovas, puikų ten perdavimą atliko Nerijus Valskis, būtų nubėgęs nuo Stankevičius, būtų Armanavičius vėl laisvas baudos aikštelėje, taigi tikrai puikus Valskio perdavimas ir dar kartą ši situacija.
Ir vėl man trūksta šiek tiek apsaugos iš komandos draugų, sakyčiau, vėluoja jie padėti savo komandos draugui, būtent pasaugoti jį dvikovoje viens prieš vieną su Artūru Dolžnikovu. Ir matome, kol kas tose dvikovose dominuoja Dolžnikovas, pavyko jam atlikti jau rezultatyvų perdimą, dabar antras jo smūgis. Šį kartą Armantui Vitkauskui nereikėjo įsijungti žaidimą, bet tiesą sakant, nelabai jis ir galėjo pagelbėti šioje situacijoje, jeigu būtų sukęs tiksliai kamuolį Artūras, greičiausiai, jog rezultatas būtų tapęs 2-0 Kauno Žalgirio naudai. Nurūko Andriui Rosyvui ir čia gynyba, bet manau, tikrai toks buvo ir susitarimas, jog išmušant vartininkų kamuolį į priekį, Andriui Rosyvui tikrai nestovi ten dešiniajame krašte, eina kompaktiškiau su kitais komandos draugais pakovoti dėl to antrojo kamuolio. Ir žinoma, kartais tokiose situacijose ir nuo komandos draugų būna priklausomas Andriui Rosyvui. O jau šios dienos rungtynėse prabėgo pusvalandis, buvo ir stabdymų, dvi VAR patikros, po vieno legaliai pelnyto įvarčio, o kito pelnyto iš nuošalės, bet patys matote, kad tokios situacijos tikrai yra labai sudėtingos ir nepaisant to, kad yra tos labai išmanios technologijos, reikia visgi labai atsakingai tą atlikti, nes reikia, na, būkime teisingi, reikia ir teisėjams šiek tiek ir reabilituotis už tuos už tas ankstesnės sezono metu atliktas klaidas. Dolžnikovas vėl su kamuoliu, šį kartą jau net keletas Riterių futbolininkų šalia jo, bet Dolžnikovas atlieka labai pavojingą smūgį ir tenai skolina su Dutajo ir keli kiti Riterių futbolininkai nesužaidė epizodo iki galo. Bėgo Artūras iki galo link kamuolio, tuo tarpu Riterių futbolininkai sustojo, tikėdamas, jog kažkas iš komandos draugų perims šio varžovo globą, taip neįvyko ir tikrai Artūras pirmame kėlinyje yra labai aktyvus. Na, sunku čia būtų buvę pelnyti įvartį kairę koją, nes Nojus Stankevičius ten ir visą beveik smūgio trajektoriją uždengė, bet Artūras šiandien tikrai žaidžia labai aktyviai ir turbūt kol kas yra net gal geriausias rungtynių žaidėjas. Ir be abejo, matydami tai ir komandos draugai, net nebijoju, bandys kuo dažniau pristatyti kamuolį būtent jam į jo tą kraštą, kuriame jis yra labai aktyvus. Ir įdomu bus stebėti, kaip Riteriai būtent tvarkysis su šiuo varžovu ir toliau paliks jį žaisti viens prieš vieną, ko aš manau, Artūras tik ir nori tokiose situacijose ir galiausiai pradės dvigubinti gynybą prieš jį atakuojantį Kauno Žalgirio ekipos futbolininką. Prašo Vasieckus pagal taisyklės grąžinti kamuolį į žaidimą. Tikrai labai padėtų Riteriams tas įmuštas įvartis. Tada, žinoma, reikėtų jau taip labiau su šaltu protu atakuoti, nes buvo tikrai ne vienas mačas, kai Riteriai išlygina rezultatą, po to pasileidžia taip į priekį, atsiveria erdvės. Na, bet tada, žinoma, buvo kiek kita sezono stadija, kitokia žaidėjų atsakomybė. Žinoma, kartais tai buvo ir prabūsio stratego Vladimiro Jankovičiaus. Jo santykiai su futbolininkais tikrai nebuvo patys geriausi. Dabar situacija kiek pasitaisė, aš to Riteriai dvi pergalės iškovojo. Taigi manau, kad iki pat mačio pabaigos, kad ir esant palankiam rezultatui Riteriai nenuleis rankų. Bet sakyčiau, taip imant tą mačo eigą, galbūt ir lygiosios būtų ir dėsningesnis rezultatas šios dienos rungtynėse. Na, lygiosios dar palieka Riteriams galimybės išlikti lygoje, taip kad, na, reikia tikrai bent jau pradžiui pabandyti išlyginti rezultatą ir nereikia čia įsitikėtis iš karto mušti tuos įvarčius ir galvoti tik tais apie pergalę, nes, na, Kauno Žalgiris tikrai turi pakankamai klasės priekį, jog nubausti varžovus gali tikrai kontratakose. Reikia dar kartą pasikartoti, kad Džiugas paskutinėjame turi žaisų Panevėžių ir išvykoje, kaip patys matome, čempionai žaidžia solidžiai, būna, žinoma, jau ir tokių prastų atkarpų, kalbant apie rinktinę eigą, pavyzdžiui, rinktinėse Lietuje per pirmą kėlinį panevėžiečiai netgi tokio akcentuoto smūgio netliko, pralaimėjo 0-1, bet po to antrame kėlinyje keitimai. Ir, na, manau, ir trenerio kalba rūbinėje motyvavo komandą, pelnyti du įvarčiai, iškovota pergalę, taip pat likviduotas deficitas rinktinėse Šiauliuose, gerai žaisti ir su Kauno Žalgiriu. Tame pirmame mače, kai buvo sutikrintas čempionų titulas, taigi tikrai nebus lengva Džiugai, bet žinoma, nebus lengva ir Vilniaus Riteriams, nes Marijampolėje vietos Sūduva tikrai bus motivuota po pralaimėjimo prieš Bangą ir savo sirgalių akivaizdoje sieks taip pat blogą sezoną užbaigti dar galingą gaidą.
Tai iš karto po rungtynių garsuose jau pažadėjo ir šias ekipas vyriausias strategas Dovydas Lastauskas. Nu, o grįžtam dar prie šio sezono Arktibeta lygos čempionų Panevėžio. Tai daug kas tikėjo, jog kai šį komandą jau įtvirtins čempionų titulą, galbūt pradės kiek daugiau rotuot sudėti, tačiau, na sakyčiau, tos rotacijos tikrai nėra tiek daug ir bent jau šiandien rungtynėse Lietuvoje galim sakyti drąsiai, Panevėžį žaidė pajėgiausią savo sudėtimį ir na, matome, jog iki pat sezono pabaigos Panevėžys kol kas tikrai nemažino apsukų ir manau, jog paskutinėse rungtynėse namuose taip pat norės užbaigti gražią pergalingą natą ir ten tikrai Telšių Džiugui nebus lengvos rungtynės. Kelionis ragina komandos draugus bėgti į priekį. Tolimas jų perdavimas. Noslinas ten kaip galima tikėtis laimi oro dvikova. Šukovičius sėkmingai iškojo Kolino Adutajo. O Divainas, na, yra toks futbolininkas, kuris yra labai techniškas su kamuoliu, bet jo tokia problemėlė yra, jog kartais tas užtikrintumas virsta klaidomis, kontroliuojant kamuolį, kai dar praėjusiais ir už praėjusiais metais atstovavo Kauno Žalgiriui. Buvo ne vienas panašiai prarastas kamuolys netoli 16 metrų linijos, netoli baudos aikštelės. Dabar, žinoma, situacija buvo kita, bet ko jau ko, bet tokio pasitikėjimo iš šio žaidėjo tikrai, tikrai neatimsi. Ir ką jau ką, bet Divaino, na, Riterių futbolininkams tikrai galima spausti, nes jisai, kaip jau minėjau, jeigu ras progą dar atlikti papildomą, patogesnį dėtymą, jis dar padarys. O dabar kampinį, mes pamatysime nuo spano. Šties ribas paliko kamuolys. Na, čia be abejo keliausiai Kauno Žalgirio ir baudos aikštelė aukščiausiai Riterių ekipos futbolininkai. Standartinėse situacijose jie tikrai turi ką pasiūlyti. Jie kampinio vėliavėlės Rokas Vilipavičius, būtent jis šio vakaro rungtynėse atsakingas už daugelį Riterių ekipos standartinių situacijų. Bet Kauno Žalgiris visa komanda kinėsi baudos aikštelėje. Kelionis šiuo kamuolį. Kiek per arti vartininko buvo pasiūstas šis kamuolys ir Kelionis susitvarko. Su šia užduotimi atmušti kamuolį. Adutajo, jo perdamas į varžovų baudos aikštelę. Ten pirmasis kamuolį galva lietė vienas iš Riterių futbolininkų, bet kamuolys leidžiasi už galinės linijos ir kamuolį žaidimą gražins Deividas Mikelionis. Žinoma, tenai smūgio vartus numantyje tikrai nekaip neatliktų. Žinoma, proga tam bus sudėtinga. Martynas Dakis, kuris kaip reikant apsunkino tas galimybės smūgiuoti į vartus, ten po to ir susidūrė šie du vyrukai. Vainas, na, išlaiko ir toliau kamuolį Kauno Žalgiris. Pasinaudojo progą išeiti į ataką Nerijus Valskis, tačiau tą galima daryti jau pozicinių būdų, bet Riteriai irgi neleidžia lengvai kontroliuoti kamuolio. Tas spaudimas galbūt nėra toks masyvus, koks buvo per 20-25 minutės. Edvinas Girdvainis štai taip jungiasi kraštų šis centro gynėjas. Dabar reikia komandos draugams pasaugoti jį. Taip pat Edvinas skuba į savo aikštės pusę, tiesa Riteriai praranda kamuolį ir grąžins kamuolį į žaidimą Kauno Žalgirio futbolininkai. Tad dabar ir daro šios ekipos žaidėjas Maksimas Pano. Žinoma, tas spaudimas ir nemažai nuo Parehančiaus priklauso, nuo jo ištvermės. Na, visai neblogai šiandien padaro, bet tai yra labai patyręs žaidėjas. Taisyklių pažeidimas jis kaip buvo užfiksuotas. Stefanas Filipovičius, na, kaip ir buvo galima tikėtis, aukštai kilo, sužaidė dvikovą prieš Nerijų Valskį, na, čia žinoma, nėra taip paprasta ir Nerijų, kuris beje paskelbė savo vizitą Lietuvos futbolo federacijos stadione. Prasmino tikrai gražių įvarčių, rungtynėse prieš Vilniaus Žalgirį, tada iškovojo pergalę Kauno komanda, tada prie komandos vairo atstovėjo Marius Stankevičius, bet vėliau jis buvo pakeistas, o Nerijus Valskis tose rungtynėse ir patyrė traumą. Grįžo iš kurį laiką į rikiuotę, o dabar žaidžia ir starto sudėtyje. Kol kas tikrai pirmąjį kelinį šis patyręs futbolininkas nėra labai pastebimas, bet šio žaidėjo patirtis ir meistriškumas yra
labai svarbus tokioje sezono stadijoje. Žaidėjas, kuris gali sakykime tą lemiamą akimirką atsidurti teisingoje padėtyje ir pasiųsti kamuolį į varžovų vartus. Ir būtent, manau, jog dėl savo patirties jis ir yra šiandien pasirinktas starto sudėtyje, o ne jo konkurentas Arkandis Kučys. Skubotas iš karto buvo Kolino Dutajo sprendimas. Jackus fiksavo ten pražangos prieš Jasoną Nosliną. Ataka dabar ritasi į kitą pusę. Geras perdavimas, tačiau šį kartą kiek per stipriai. Patogų perdavimą atliko Artūras Daužnikovas. Gratui Sirgedui. Valskis šiandien pasiekė kamuolio galvą. Dutajo. Dabar jau žalgiriečiai bando neišleisti savo varžovų žiūrų aikštės pusės ir kol kas tai pavyksta Kauno ekipos futbolininkams. Žaidžia labai techniškai, Maksimas Panos užaidė. Na vėlgi, irgi vienas iš tų legionierių, kurio pilno potencialo mes nepamatėme. Dalį sezono jis praleido dėl traumų, atrodo taip jau grįždavo reikiuotę. Po to būdavo ir prastesnių rungtynių ir klaidų. Tada, žinoma, kažkiek gal ir pokyčiai trenerio štabe galėjo paveikti prancūzą, bet visi jo tautiečiai arba galim sakyti futbolininkai atvykę tarp susinių iš užsienio paliko komandą. Ypač tie, kas Lietuvoje dar apskritai nėra rungtyniavę, tiek Šonas, tiek Džanas Spiridonovičius. Tik tai Florianas Davidas ir Maksimas Pano liko iš tos komandos. Taip pat ir Ibrahimas Konatė sezono viduryje atsisveikino su Kauno Žalgiriu. Dabar susibėgėja aikštės viduriu. Šitą perdavimą į kairę. Yra Daužnikovas, tačiau Andrius Siviri čia ginasi nepriekaištingai. Taip, perima kamuolį. Ir Riterių atsakas. Ramanauskas keičia atakos kryptį. Spės prie šio kamuolio jo komandos draugas, visgi paskutinė minutė Setas Insera šiek tiek stumtelį savo varžovą, jis praranda kūno balansą ir galiausiai kamuolys būtent nuo Ramanausko palieka aikštės ribas. Šiek tiek, sakyčiau, to spaudimo atžvilgiu Kauno Žalgiris stabilizavo situaciją arba tiesiog turi tiek pakankamai ištvermės, kad panašių tempų žaistų visą pirmą kėlinį. Kyla anksčiau vidurių futbolininkai, bet jau tarpai rokai didesni, galima lengvai keisti pusės. Ir žinoma, reikia praleisti įvarčio iki kėlinio pradžios, antrame kėlinyje. Tikrai yra kuo pagyvinti žaidimą ir pakovoti jau dėl lygių. Dabrus perima kamuolį, jo perdavimas, Daužnikovas vėl perdavimas ir čia pasiseka būtent Vilniaus Riterių komandai. Kamuolys labai dėkingai atšoko Vitkauskui, bet ten nepamatėme tos situacijos, kai Lamantija atsidūrė ant žaliosios vėjos. Ir čia Matas Ramanauskas labai prisidėjo prie to, kad Gretas Sirgedas nepasiūstų kamuolio į vartus. Labai svarbi situacija, ten Filipovičius gal ir būtų spėjęs sutrukdyti, bet Matas Ramanauskas čia sužaidė tikrai pasiaukojančiai. Na, klausimas, jeigu būtų pelnytas įvartis, be abejo būtų peržiūrėtas tas epizodas, kai Martynas Dapkus perima kamuolį iš Mantijos ir tada būtų galutinai vertintas epizodas, ar ten buvo pražanga, bet kadangi įvartis nebuvo pelnytas, tai ir iki galo nesužinosime, kaip baigėsi ta situacija. 43 minutė, jau persirinto į antrą pusę. Matas Vitkauskas ragina komandos draugus kilti aukščiau, tolimas kaliečio perdavimas į priekį. Andžičiui buvo nelengva, o Dutajo greitos kojos kūrė varžoms problemų, bet Kauno Žalgiris labai skaitlingai ir kompaktiškai reikalingose situacijose ginasi ir bando bėgti į kontratakas. Kovui visai nedaug trūko. Taip, bandys vienu lėtimu čia nusimesti kamuolį į priekį, kad po to jau galėtų išnaudoti savo greičių savybės, bet šį kartą tas lėtimas nebuvo visai sėkmingas ir kamuolys leidžiasi būtent nuo šio futbolininko už šoninės linijos. Nėra taisyklių pažeidimo prieš Andžičių. Na, nežinau, ko šis futbolininkas kartais tikisi. Suprantama, kad kai esi tokio stoto ir tave nugara gina varžovas, tai tikrai kontakto riba duodama nemaža ir reikia priprasti prie to, kad kovos bus daug. Dabar Andžičius ten ir
atrodo, ir taisyklės pažeidė prieš Dapkų. Taip, būtent prieš tai buvusiame epizode Martynui Dapkui nebuvo skirta pražanga prieš Handžičių ir tas pats Handžičius čia tarsi grąžino skolą, tik skirtumas tas, jog Handžičiui pražanga prieš Dapkų yra užfiksuota, ar visgi ne. Ne, visgi taip pat pražanga nefiksuota ir Žalgiris tiesiog grąžina kamuolį iš šoninės linijos. Išlaiko Rusyvirė kamuolį savo komandą ir tikrai tą daro efektingai, o Handžičius išlaiko ir kamuolį komandai, bet ten jau atrodo ir prilaiko jį komponentas. Bet tikrai matysiu, marškinėliai buvo pakankamai smarkiai nebūti, bet arbitras leido tęsti žaidimo toliau. Algiris Dlužnikovas kenčia kamuolį kiek labiau dešinį atakos kraštą, Sincera perdavęs į varžovą baudos aikštelę. Armanavičius siekia šį kamuolį, bet siekia jį per kiek per mažai, o po to nusileisdamas ant tikrinės dangos panašuojo galbūt kiek ir kryptelėjo savo kairę čiurną. Sunku tokiose situacijose net smūguoti galvą ir atlikti smūgį vartų plotą. Kas kaip paskubėjo toje situacijoje ir 3 minutės yra pridėtos, nes visetas Sinsiras jungiasi. Galbūt Vilius Armanavičius ten suprantama, turbūt norėjo galvą pamušti kamuolį į bėgančių komandos draugų. Ir nieko keisto, kad 3 minutės yra pridėtos, buvo tikrai trumpa pauzė. Peržiūrint ar pagal taisyklės, Nojus Stankevičius pelnė įvartį. Tolimas perdavimas į priekį, bet ten nėra vieno futbolininko. Tai gali iš naujo pradėti savo ataką. Stankevičius toli į priekį. Per stiprus perdavimas, Kelionis palieka savo poziciją, gaudo kamuolį, na ir per nelyg niekur neskubės. Na, nu, po truputį abidvi komandos sulaukė pirmojo kelnio pabaigos, akivaizdu, jog viskas šio vakaro rungtynėse jau spręsis antrajame jų kelinyje. Filipovičius aukštesnis už Valskį, dažniausiai laikas oro dvikovas. O kamuolys aukštės viduje atšoka dėkingi Sefus Sincerui. Bandu dabar per Artūrą Dlužnikovą vystytis šį ataką. Kompaktiškai reikinasi. Dapkus. Jo perdavimas. Čia jau per silpnas. Čia Dovecas apsigina. Bet 2-1 liko Haris Andžičius. Pažiūrėjus į kitus polėjus, yra tik tai Buka Ona. Jis aiškiai išreikštas polėjas, na, greičiausiai jis bus mestas į kovą. Nes jaučiu, kad Hario Handžičiaus baterijos tikrai žaidžiant tokių tempų literiams viso mačo greičiausiai neatlaikys. Valskio perdavimas ir čia naispėja prie kamuolio Dlužnikovas. Atmeta kamuolį kiek atgal, Armanavičius ieško toliau atakos teisinio Armanavičius, tai čia kol kas neturi kam atlikti perdavimo. Nuostabus įvartis, nuostabus išpildymas ir Nerijus Valskis, na, tokiose situacijose yra tikras meistras, puikus smūgis, bet žinoma, reikia pagirti ir Vilių Armanavičių. Na, tokioje situacijoje turbūt daug futbolininkų iš karto atliktų perdavimą, o Vilius net poroje situacijų išsikirto, įvertino situaciją ir tikrai precizišką perdavimą atliko. Taip, neskubėjo, įvertino, kam atlikti perdavimą, o Nerijus Valskis, kaip ir minėjau, jo klasė, jo meistriškumas, jo patirtis tokiuose rungtynėse yra labai svarbus ir tai tikrai nebuvo labai lengva situacija, bet puikiai prisiderino prie atskriejančio kamuolio, paguldė tinkamų kampų savo kūną ir smūgiavo kelties viduriu į apatinį Riterių vartų kampą ir visiškai pasibaigiant jau pridėtiniam laikui pirmame kelnė, Žalgiris dvigubina savo pranašumą, o man tenka atsimti savo žodžius, jog viskas pirmame kelnė yra baigta, nes sugebėjo Žalgiris, kaip ir minėjau, pelnyti antrą įvartį. Na, ir tai Riteriams tampa tikrai gana didelių galvos klausimų, nes žengti antrąjį kelnį teks jau su rezultatu 0-2. Iš karto tokios minimalios peržiūros nebuvo ir fiksuojama pirmo kelnio pabaiga. Tikrai skaudus smūgis būtent sostinės komandai. Na, taip pasakysiu, jog, manau, nedėsningas rezultatas. 2-0, tačiau Kauno Žalgirio futbolininkų kokybė davė apie save žinoti ir Vilius Armanavičius tikrai puikų mačą žaidžia, o Nerijus Valskis jau antrą savo vizitą šiame stadione išpildo tikrai puikių įvarčių ir visai netrukus mes galėsime
pasiklausyti, ką apie pirmą kėlinį galvojo būtent antro pelnyto įvarčio autorius Nerijus Valskis. Nerijau, greitas įvartis, kurį pelnė Vilius, prieš pat pertrauką ir jūsų įvartis, kaip pats pirmas kelinys? Pirmas kelinys visai neblogai, pradėjom labai gerai, intensyviai, bet paskui biškį atidavėm iniciatyvą ir to pasukuje praleidom įvartį, bet ačiū Dievui neįskaitė, nes buvo nuošalia. O šiaip pakankamai gerai kontroliavom kamuolį, bet daugiau gal biškį akilumą reikėtų vidury ir taip pat pavaigti geriau atžiūros, kaip užbaigėme tą pirmą kelinį galą. Ačiū, sėkmės. Vakščio tikrai jūsų išpildymas, dar kartą statysim prie jūsų ekranuose, aš man tai yra pakankamai lygi, bet tie esminiai skaičiai tikrai nėra riterių pusėje. Jau visiškai pasibaigus pirmajam, besibaigint pirmajam kėlinį sugebėjo pilnyti antrąjį įvartį Kauno Žalgiris ir viskas čia kelias į antrąjį kėlinį. Dar tikrai riteriams nereikia sudėti ginklų ir dar viskas šį vakarą LPP stadione nėra baigta.
beveik su dedukais. Thank you.
kartą labas vakaras, mėly žiūrovai, sveikinamės dar sykį su jumis iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono. Visai netrukus prasidės antrasis kėlinys rungtynėse tarp Riterių ir Kauno Žalgirio. Matome ir pirmąjį keitimą, jis buvo atimtas per pertrauką. Karolis Šilkaitis pakeitė Maksimą Spano, 15 numeris buvo į kovą mestas vietoj 99-ojo. Ir Žygimantai, kaip tau pirmas kėlinys ir ko tikiesi iš antrojo? Na, Karli, kaip pirminėjai, galbūt po pirmo kėlinio rezultatas ir nėra visiškai dėsningas. Tikrai nesakyčiau, kriteriai žaidė tiek prastai, jog pralaiminėtų rezultatų 0-2, bet tiesiog Kauno Žalgiris pademonstravo savo meistriškumą. Pačioje rungtynių pradžioje antrąją minutę Vilius Armanavičius ir jau per pridėtą pirmo kėlinio laiką Nerijus Valskis pasiuntė kamuolius į Riterių vartus ir na tikrai dabar Riterių laukia tikrai gana didelis išbandymas pabandyti dar grįžti iš jo vakaro rungtynės, o pirmajame kėlinė Riteriams rungtynių pradžioje gana gerai sekėsi ir spausti savo varžovus ir tikrai rodė gana gerausi vedimą sostinės komandą, bet na pažiūrėsime, ar antrajame kėlinė bus toks pats tinkamas atsinešimas. O Dutajo iš karto jį pasitinka Moslinas ir toliau su kamuoliu kolimas o Dutajo. Čia ne visai tik už perdavimas. Nusiveria ir Filipavičius buvo vienoje trajektorijoje, tačiau Geniščių Gavecas sėkmingai apsigynė aukštai, pakilęs vidurio gynėjas, netrinis vidurio gynėjai žaidžia Riteriai, tad savai nesuprantama, galima kilti viršų, spausti varžovus, palikti komandos draugus labiau gintis. Čia nesėkmingai stabdomas kamuolys, o Haris Handžičius panašu, kad apeliuoja į tai, kad galbūt buvo kiek stumiamas į nugarą ir negalėjo gerai suvaldyti kamuolio. Ir šiandien tikrai dažnai šis bosnis apeliuoja į Daugo Jackaus jo brigados sprendimus. Na, Riteriai be abejo nelabai turi kur trauktis, ko gero jau nuo pat antro kėlinio pradžios matysime labai aktyvų jų spaudimą priekyje, bandant perimti kamuolius ir kurti kuo daugiau pavojingų situacijų. Tiesa, čia ir Kauno Žalgirio atakuojantiems futbolininkams atsiveria didesnės erdvės priekyje, kurie gali išnaudoti savo greitį. Ir jeigu ten bus pristatytas kamuolys, be abejo, tada jau Riteriams gali būti labai pavojingų situacijų. Vėl, ką kalbėjau, Divainas Na, suklaidino vieną varžovą, atrodo, galima atlikti perdavimą, bet ir toliau bando dar geresnę galimybę susikurti. Na, įsibėgėjo tikrai sunku perimti kamuolį iš šio žaidėjo, bet vis dėlto kartais tokiose situacijose būna nelengva, bet žinoma, čia Divaino Na sąjungininkė, suprantama, yra dirbtinė danga. Žiūrės stadionuose, rudininėse aikštėse nebūtų Divainui, na, taip skausu rodyti savo techninius sugebėjimus. Jeigu gerai prisimenu, rungtynėse Telšiuose po pirmo kėlinio buvo pakeistas šis žaidėjas, nes kiek ir šalta buvo Žalgirio ekipos legionieriams ir teko jas keisti ir aikštę būtent mesti lietuvius, tokius kaip Edvinas Kuniūnas, kuris net ir po rungtynį minėjo, jautėsi labai gerai ir oro sąlygos jam buvo labai geros. Haris Handžičius vėl ant dirbtinės dangos. Ten įsirežė į Martynas Dapkus, galbūt ne tiek stipriai anot Mindaugo Jackaus, o čia jau pražanga Roko Filipavičiaus prieš Karolį Šilkaitį. Sakyčiau, taip po truputį gali ir bręsti Hario Handžičiaus keitimas. Tos pačios pozicijos žaidėjas yra Buka Ona, kuris irgi kuriam laikui buvo patrauktas nuo Riterių rotacijos. Dabar Gulžnikovas. Nesėkmingas šį kartą Artūro žaidimas. Ir po to vėl emocijos, mušama šiek tiek kamuoliais už tinklo, apeliuoja tai šiek tiek ir Riterių ekipos futbolininkai, bet šį kartą Artūro ir vėl pavyks įsisukti be geltonos kortelės. Na, ne ta situacija Šiauliuose, Lietuvos futbolo federacijos taurės varžybų pusfinalyje. Čia tikrai tokį ramų sezoną, žinčia Artūras Dežnikovas, jo mastas vertinant. Ir po to situacijos Šiauliuose, irgi matėsi poveiksmis, tikrai valdosi Artūras, tobulėja ir kas svarbiausia, kad savo žaidimu demonstruoja, jog yra tikrai vertas žaisti starto sudėtyje ir rezultatyviais veiksmais stėti prie komandos veiksmų atakoje. Viso labo dvi geltonos kortelės šį sezoną Antibeta lygoje Artūro sąskaitoje, taip kad jo mastas tikrai labai ramus sezonas. O Dutajo iškojo baudos aikštelėje komandos draugų, tačiau nuo Kolino Dutajo perdavimo buvo apsiginta. Matysime kamuolio
išmetimą iš už šoninės linijos. Vėlgi ten Aris Andžičius, kiek arčiau priejas. Bet ir Nojus Tankevičius jau yra atbėgęs, Stefanas Filipovičius. Čia Gavėcis lieka vienas prieš Švalskį, tačiau Romanauskas ten irgi visai netoliese. Kampinis. Na, ten buvo duota ir kontaktų, žinoma, Džeisonui Noslinui, bet retai visgi tokiose situacijose fiksuojamos pražangos. Ir matysime kampinį 51-ąją akistotos minutę. Vėl Kauno Žalgiris drausmingai visą komandą gynasi baudos aikštelėje. O Riterių aukščiausi žaidėjai sieks pelnyti įvartį. Filipavičiaus perdavimas, tačiau nesėkmingai pakeltas kamuolys, pakartotinis bandymas pavojingesnis. Tačiau ten vėl garos Džeisonas Noslinas apsigynė jau ne pirmą kartą. Tokiose situacijose jisai baudos aikštelėje žaidžia puikiai. Čukovičius. Jo perdavimas arčiau vartų. Ir Filipavičiui čia nedaug trūksta, atšoka jam kamuolys, perdimas arčiau vartų, čia Govecas, atmetamas kamuolys ir muša ten Filipovičius vienu lietimu, prašoma žaidimo ranka. Čia svarbioje situacijoje apsigynė Stefanas Filipovičius, nes Kauno Žalgiris bėga į tikrai pavojingą kontrataką. Na, žinoma, jeigu ten ir buvo žaidimas ranka baudos aikštelėje, tikrai bus peržiūrėta ta situacija. Ten dar klausimas, jeigu ir sužaidė ranka vienas Kauno Žalgirio žaidėjų, ar tas veiksmas buvo baudos aikštelėje? Manau, jog ten buvo smūgiuota iš labai artimos distancijos ir Žalgirio futbolininkas bandė slėpti rankas, taip kad, manau, tikrai toje situacijoje skirti baudinį, net jeigu būtų pataikyti ranką, tikrai nėra prasmės. Labai geras perdavimas šilumos, bet kiek galbūt per silpnas. Čia taip pat galėjo kiek tikslesnį perdavimą atlikti šioje situacijoje Handžičius. Tikrai gerai tenais kirto į priekį komandos draugas ir dabar jau reikia bėgti gynybą Riteriams, nes Kauno Žalgiris konstruoja savo kontrataką. Labai nedaug trūko ir Filipavičiui, kad dar šiek tiek tikslesnis perdavimas būtų linko Dutajo, tiek Harijų Handžičiui, nesuprantamas. Parito kamuolį į komandos draugų, į tą dėkingą trajektoriją, ties kairę koją, ten buvo Mitaras Šukovičius, kad galėtų net gal smūgiuoti vienu lietimu į vartus, bet visgi tas kamuolys skriejo per daug kartų varžovo. Tad jis su ta situacija susitvarkė. Džeisonas Noslinas jau ne pirmą kartą taip praranda kamuolius ir savo gerus epizodus gynyboje kartais paverčia tokiomis paprastomis nesėkmėmis atakuojant. Kauno Žalgiris dabar atakuoja aikštės viduriu. Šilkaitis, perdavimas Dolžnikovui, šis turi neblogas galimybės veržtis į baudos aikštelę. Dolžnikovo perdavimas, smūgis į vartus ir skersinis, atšoka kamuolys labai pavojingai. Ir turbūt nesitikėjo to Nerijus Valskis, nesitikėjome ir mes. Kad kamuolys taip atšoks, ten Gratas Irgetas berods lietė kamuolį ir tas kamuolio lietimas virto tokiu klastingu smūgiu. Bet čia, žinoma, daug nuopelnų reikia skirti Artūrui Dolžnikovui. Na taip, Sirgedas ir čia Armantas Vitkauskas turėjo sėkmingiau sužaisti toje situacijoje. Kamuolys tikrai labai ilgai kibojo ore, žinoma, pasiekti tokį kamuolį tikrai būtų buvę ne taip ir paprasta. Po to Armantas Vitkauskas iškart skubėjo duoti Vilnių savo komandos draugams, kurie kiek per daug erdvės davė Artūrui įsibėgėti su kamuoliu, kirsti į varžovo baudos aikštelę ir po to būtent nuo to ir prasidėjo visa ta pavojinga situacija prie Armanto ginamų vartų. Geras perdavimas. Visgi Filipavičiui nepavyko į priekį statyti kamuolio, žinoma, nebuvo labai paprasta. Vitkauskas toli į priekį. Ten šalia nebuvo Čukovičiaus nei vieno komandos draugo. Riteriai atkovojo kamuolį, gali pradėti ataką. Handžičiaus geras perdavimas. Čukovičius. Ir jo perdavimas buvo blokuotas. Ieškomas, kad buvo Kolinas Dutajo. Na, gal ir suprantama, netlikti aukšto perdavimo link Kolino Dutajo. Nemuša šis futbolininkas įvarčių galvą. Ir labiau išsiskiria smūgiais kojomis, pelnėjais būtent taip savo įvarčius. Taigi Čukovičius nekelia kamulio, jis yra įžaidžiamas. Pavičius ir čia Dapkus apsigina. Įdomus toks buvo sprendimas ieškoti Čukovičiaus būtent tokiu perdavimu. O čia Nojus Tankevičius, bravo jam, puikus žaidimas gynyboje.
yra sustabdytas setas Sinsiras. Bet be abejo, jie turėtų būti kiek pikta Riterių ekipos futbolininkams, kurie atėjo į varžovų baudos aikštelę, komandos draugai štai taip įžaidė standartinę situaciją ir nieko ten spausti nepavyko pavojingo, dar negana to, gana ir buvo prarastas pavojingai kamuolys ir tik jau po to Tenojus Stankevičius puikiai gynyboje atliko veiksmą. Na jau ne pirmą kartą tenka stadione matyti buvusį Riterių žaidėją Felipe Brisola. Atrodytų jau atsisveikino su klubu šis žaidėjas ir jau, o čia toks įdomus perdavimas Rabono stiliumi, tačiau toks pakankamai rizikingas ir pamatysime geltoną kortelę. Būtent Andri Rosiverį ir užsidirbo. Būtent futbolgi, kuris atliko Raboną. Mindaugas Zirgaravičius bus metamas į kovą. Pažiūrėsime, ką jis pakeis, taigi Felipe Brisola dar yra Vilniuje. Su komanda atsisveikino vasarą, bet galbūt ir liks Vilniuje, galbūt jeigu Riteriai išliks lygoje, galbūt vėl iš naujo sudarys kontraktą. Na, čia tikrai tokia įdomi situacija, nes jau ne pirmą kartą jį tenka matyti. Dar tuo metu, kai žaidė Riteriuose, šiek tiek jis treniravo Keteros komandą, o ši komanda yra įsikūrusi visų Šličininkėliuose, bet žinoma, tą veiklą tęsia toje Lietuvos pusėje. Na, reikia paklausti, tačiau Solos planai, faktas, kad žaidėjas yra labai kokybiškas, bet kamuojamas sunkių traumų. Taip pat ir Povilas Katinas bus metamas į kovą. Du keitimai bus atlikti ir kampinis. Skinė. Bravo Martynui Dapkui. Pakyvo kamuolys aukštai į viršų. Išsaugojo kamuolį šaunuolis Martynas. Deividas Mikelionis čia, žinoma, jau padėjo komandos draugui. Taigi du keitimai bus atlikti. Na, Mindaugas Grigaravičius. Grigaravičius dažnai žaidžia kairiajame krašte, tų vadinamojų wingbacku, kai yra trys vidurio gynėjai. Pasižiūrėsime, kas bus pakeistas. Čia Filipovičiaus pražanga. Taigi keičiamas Evgenijus Čiugovėsas. Žaidžiama keturių gynėjų įsidėstymų. Trupus mes tą pamatysime. Taip dabar būtent ir rodo Mindaugas komandos draugams, jo gali įvykti šioks toks pasikeitimas būtent gynybos grandyje. Panašu, jog taip ir yra keturių gynėjų linija. Mindaugas Gegeravičius žais kiek aukščiau krašto saugo pozicijoje. Ramanauskas taip pat baigė savo pasirodymą ir vietoj jo aikštėje pasirodo Povilas Katinas. Buvo jau pamdingęs Povilas Katinas iš Riterių sudėties. Kurį laiką nežaidė, na tikrai Riteriai kartais mėgsta nustebinti futbolo aistruolius papildymais iš B komandos. Vienas kur buvo Povilas Katinas. Vienose Lietuvoje žaidė starto sudėtyje. Tada būtent Riteriai iškovojo pergalę ir įprastai žaidėjai iškovojo pergalę nėra keičiami. Armanavičius pražanga buvo aikštės viduryje prieš Roką Filipavičių. Rizikuoja Riteriai jau dabar. Su Mindaugo Grigaravičiaus įėjimu į aikštę, kaip ir minėjom, keturių gynėjų liniją perėjo žaisti Vilniaus Riteriai ir be abejo dabar dar daugiau laisvės turės būtent atakuojantį Žalgirio futbolininkai, kadangi Riteriai mesdami daugiau pajėgų į priekį šiek tiek apnuodint savo gynybą ir bus mažiau pasaugojimo. Neblogas Andžičiaus ir Riterių spaudimas, tačiau Deividas Mikelionis sužaidė galvą. Fiksuojamas, visgi užfiksuotas žaidimas ranka. Šiek tiek pagalvojęs Mindaugas Jeckas visgi fiksuoja Povilui Katinui žaidimo ranka. Na, Kauno Žalgiris tikrai brandžiai žaidžia antrame kelinyje. Varžovai nieko pavojingo nesukūrė, bet dabar vėl perimtas kamuolys Rokas Filipavičius Hariui Handžičiui. Handžičius, Odutajo. Odutajo dar vienas perdavimas, bet na, kiek per ilgai taip atrodytų vystėsi šį ataką. Pakankamai geroje situacijoje Handžičius sulaukė perdavimo, buvo ten ir kitų opcijų. Tačiau štai toks sprendimas buvo priimtas. Netikslus perdavimas ir labai gaila Riteriams nepavyko išvystyti šios atakos. O Dolžnikovas gali bėgti į priekį. Prieš Rosiverį Artūras Dolžnikovas. Yra kamuolio kontrolė, geras perdavimas, nebuvo nuošalės, tačiau Nojus Stankevičius gerai žaidžia galvą, bet Dolžnikovas paskubėjo. Artūras puikiai sužaidė korpusu prieš
stipresnį fiziškai varžovą. Artūras tikrai labai tokio smulkaus stoto futbolininkas, bet čia tikrai puikiai sužaidė prieš Nojų Stankevičių. Galbūt dar pastarasis pabandė ir gal kiek, kažkiek paprovokuoti, bet ten nuošalis. Taip, nuošalis. Ne, galbūt pražanga. Ten nuošalis negalėjo būti, man atrodo. Pražanga buvo užfiksuota, iš pakartojimo matęs, kad ir buvo ten vis dėlto. Netgi ne korpusą, taip visi kūno sužaidė būtent Artūras. O Nerijus Mačiulis kol kas yra atvykęs tik tai vieną keitimą, kas tikrai daug pokyčių nereikia, viskas taip ištikrintai. Andžičius kovoja kamuolį savo komandai, nusivėrė jį išlaiko. Čia Povilas Katinas ne visai galbūt prieš priimdamas kamuolį įvertino situaciją. Laisvės ten buvo jis ir galbūt net nereikėjo atlikinėti perdamą vėl į kraštą Mindaugui Grigaravičiui. Pats galėjo bandyti vežti su kamuoliu. Čia Lužnikovas ir jo greitis veržiasi į kairiuoju kraštu. Žaidžia senelė su Armanavičium. Tiksliau štai dabar sužaidžia tą senelę. Pavyko Riteriam šiek tiek pristabdyti Armanavičių. Ir pristojo padaryta Kauno Žalgirio kontrataka, pereita į pozicinį išpuolį. Nebuvo ten taip patogu Armanavičiui atlikti perdavimą link Nerijaus Valskio. Nes Nerijus Valskis buvo praktiškai laisvas, o čia puikiai žaidžia Girdvainis. Jau nuspėjo varžovo veiksmą, žinojo, kad Hančičius mesis kamuolį ant kairės kojos. Ir tikrai labai puikiai apsigynė toje situacijoje. Visgi jau bus keitimai atliekami Kauno Žalgirio ekipoje. Janas Davidas pasirodys aikštėje. Bet kiek vėliau, nes dabar Riteriai kels savo kampinį. Na ir šiandien Riteriai kol kas standartinėse situacijose daug varžovams bėdų nesukuria. Kampiniai tikrai kartais yra visai neblogai išpildomi. Turi Riteriai labiau aukštų žaidėjų, taip pat ir Armandas Kučys pasirodys aikštėje, taigi atakuojantis žaidėjai bus keičiami, o Nerijus Mačiulis ten Armandą Kučį tikrai kaip reikia motyvavo. Žiūrėsime, kaip seksis panevėžiečiui šios dienos rungtynėse. Į pavojingą zoną pasiūstas kamuolys, tačiau ataka tęsiasi ir dar vieną kampinį matysime. Setas Sinsyras blokavo Kolino Odutajo smūgį. Ir pažiūrėsime, ne, visgi keitimai bus kiek vėliau. Grigaravičius jau pasiruošęs išpildyti standartinę situaciją. Na, tikrai jau nemažai kėlė Riteriai, galbūt ir statistiką netrukus pamatysime. Jau galbūt šeštasis ar net septintasis kampinis prie Deivido Mikelionio ginamų vartų. Na štai taip, žinomas precedentas, todėl teisėjai taip elgiasi ir teisingai. Mindaugas Grigaravičius, jo perdavimas, Mikelionis kumščiuoja kamuolį, tą daro sėkmingai, bet Riteriai gali vėl tęsti savo ataką. Katinas čia nesusikalbėjo Mikelionis su Noslinu. Na, Noslinas, suprantama, gerai galbūt nemanė, kas yra prie jo ir nerizikavo, vargais negalais bandė pasiekti kamuolį. O kamuolys skirėjo tiesiai Deividui Mikelioniui rankas, tai ne vienas iš Riterių futbolininkų nebandė kirsti link to kamuolio, bet, na, kaip ir minėjo Karlis, Noslinas to nežinojo, galbūt ir komandos draugai nesukomunikavo ir viskas baigėsi dar vienu Riterių kampiniu. Kaukas Filipavičius vėl pasiruošęs kelti kampinį. Šilkaitis gina Nojų Stankevičių. Aš sutelkiu ketvirtasis kampinis. Ir vėl neblogai pakaltas kamuolys, bet Kauno Žalgiris vėl sėkmingai apsigina. Povilas Katinas, jo perdavimas arčiau vartų, bet labai netiksliai. Ir priversti grįžti į gynybą sostinės ekipos žaidėjai. Florianas Davidas, minėjau, yra metamas į kovą. Florianas Davidas keičia Vilių Armanavičių. Netrukus paaiškės, ką pakeis Armandas Kučys. Armandas Kučys keičia Nerijų Valskį. Na, šį keitimą galima buvo nuspėti, nes Valskis jau nėra jaunuolis ir žaisti jam visos rungtynės nėra lengva. Beje, savo darbą jis šiandien padarė, įvartį pelnį ir dabar užleidžia vietą aikštėje, kur kas jaunesniam savo kolegai. Dėkoja visiems už pasirodymą Nerijus Valskis. Dėkojama ir jam. Dulžnikovas lieka rungtyniauti. Katinas
sėkmingai žaidžia, išlaiko kamulį, Tajo. Ančičius, geras perdavimas, ar pasieks kamulį Filipavičius? Ne, Deividas Mikelionis. Puikiai palieka savo poziciją. Ir Rokui Filipavičiui ten šiek tiek pritrūko. Ančičius gerą perdavimą atliko, nuošalės ten nebuvo. Tačiau visgi Deividas Mikelionis susitvarkė su šią situaciją. Išmuša kamuolį galvą Filipavičius už šoninės linijos. Florianas Davidas mūsų ekranuose. Palyginus ne tiek daug, kiek buvo galima tikėtis. Jis žaidžia šiame sezone, bet yra pelnęs 6 įvarčius, atliko 3 rezultatyvus perdavimus. Tiesa, tie pelnyti 6 įvarčiai. Na, yra tokie dviprasmiški. 2 įvarčiai buvo tada, kai Kauno Žalgirį 6-2 sutriuškino Marijampolės Sūduvą. Na, rungtynėse su Riteriais buvo pelnytas vienas įvartis, kai mačas vyko čia. Tuos Sūduvo federacijos stadione Sirgedas ir ten perdavimas buvo atliekamas link Kučio, tačiau Riteriai apsigynė ir kontrataką jiems išeiti nepavyko. Na ir 2 įvarčius Florianas Davidas pelnė rungtynėse su Gargždų Banga išvykoje. Taip pat kartą pasižymėjo dar su Riteriais. Tai buvo pirmojo rato mačas. Bet žaidybinių atžvilgių kiek daugiau tikėjausi šio žaidėjo. Vitkauskas negaudo kamalio, iškumščiuoja jį už galinės linijos. Ir matysime kampinį. Ne, matome, jog nors ir atrodo Riteriams reikėtų galvoti, kaip pelnyti įvartį, bet pastaruoju metu žalgiriečiai kūrė daugiau pavojingų situacijų. Riteriams ten buvo pavykę užsidirbti keletą kampinių, bet tiesą sakant, antrajame kelnyje mažokai smūgių į vartus atlieka Riterių komanda. Ir būtent žaidimas, kurie Riteriams pavyksta sukurti, vyksta iki Kauno Žalgirio baudos aikštelės, o vėliau aštrių sprendimų priimti nepavyksta. Dabar Gratas Sirgedas atliks Kauno Žalgirio kampinį. Na, pirmasis kampinis išeina prie Vitkausko ginamų vartų, per stiprus perdavimas. Ta mato Mindaugas Grigaravičius, kamuolys kerta aikštės ribas. Na, tikrai taip galvoju, kad Riteriai labai buvo įsivedę iškovoti pergalę šios dienos rungtynės ir tas labai aktyvus žaidimas nuo pirmųjų minučių atidarė tas erdves. Pelnė tada Kauno Žalgiris įvartį. Na, net ir žaidžiant atsargesnį futbolą ar lygiosios nebūtų Riteriams. Na, pats blogiausias rezultatas. Žinoma, tarpusavio rungtynių santykis jau būtų Džiugo pusėje, nes 4 kartus lygiosiomis sužaidė Džiugas ir Riteriai. Ir dabar pas Riterius įvertinus šį rezultatą yra minus 39. Praleisti įvarčiai, pas Džiugą minus 32. Taip kad iškovojus pergalę Džiugui sužaidus lygiosiomis Panevėžyje, Džiugas turėtų pranašumą, nebent Riteriai Marijampolės Sūduvą nukenksmintų, na, jau nepadariu rezultatų. Ir to tikėtis, žinoma, yra sudėtinga. Na, tas, galima sakyti, turbūt taip ir jau netgi neįmanoma dabartinėje situacijoje. Taigi, reiktų tada tikėtis Džiugo pralaimėjimo ir Riteriams būtinai iškoti pergalę Marijampolė, jeigu būtent taip Dvikova ir pasibaigs. O Dutajo imas iniciatyvos. Bet puikiai gynyboje dirba Šilkaitis, krisdamas ant dirbtinės dangos išmuša kamuolį ir paleidžiamas į kontrataką Artūras Blažnikovas. Jo perdamas išorinė pėdos dalimi apsigina Riteriai. Ir reikia Artūrui stotis nuo dangos ir dabar jau gintis nuo varžovų išpolio. Katinas. Filipavičius, daug erdvės turi Rokas, gali bėgti su kamuoliu, visgi nusprendžia atlikti perdimą ir ar spės prie kamuolio Kolino Subutajo. Spėjo prie jo Martynas Dapkus ir būtent nuo pastarojo kamuolys palieka aikštės ribas. Maksimumas, ką čia Riteriai išspaudė iš šios situacijos, ten ir suspėjus prie kamuolio Kolino Dutajo, būtų labai sunku kažką išpešti. Ir atlikti perdimą link komandos draugų būtų sunku, taigi matysime dar vieną kampinį. Vėl Kauno Žalgiris visa komanda baudos aikštelėje. Riterių žaidėjo irgi dar daugiau atbėga, taigi dar vienas kampinis, smūgis galva, rikošetas ir Kolinas Dutajo smūgiavo į vartus. Nėra tai ta žaidėjas, kuris labai gerai žaidžia galvą, bet būtent jam pavyko susikurti šią galimybę ir būtent jis griebėsi už galvos. Tas silpnokas buvo smūgis, ten dar ir nuo Handžičiaus kamuolys rikošetu atšoko į Deivido Mikelionio rankas.
Na, ten keista, taip Girdvainis neapsigynė šioje situacijoje prieš Kolino Dutajo. Ir tarsi po to Girdvainis rodė kažką savo komandos draugams, jo galbūt kažkas iš jų turėjo būtent būti toje zonoje, į kurią krito kamuolys. Bet viskas Kauno Žalgiriui toje situacijoje baigėsi sėkmingai. Jau 70 minučių praktiškai prabėgo šios dienos rungtynėse. Tarsi ir norėtų po truputį jo kriteriai didintų apsunkas, jiems reikia mušti bent jau du įvarčius šiandien ir pabandyti pakovoti dėl taško, bet sakyčiau, pirmajame kilinėje Riteriai buvo kur kas aktyvesni ir net ir po to labai greito praleisto įvarčio, sakyčiau, visiškai nekrito į duobę, o štai jau išėjus į antrąjį kėlinį mes nematome tokio didelio Riterių aktyvumo, galbūt tam įtakos turėjo ir prieš pat pertrauką pelnytas Nerijaus Valskio įvartis, o galbūt ir Kauno Žalgiris šiek tiek jau perstatė savo žaidimą, matome, jog žalgiriečiai gana dažnai visą savo sudėtimį atsitraukia į savo aikštės pusę ir be abejo Riteriams pralaužti tokią masyvę gynybą yra gana sudėtinga. Žinoma, intriga laikysis dėl 9 vietos iki paskutinių minučių. Kitame ture, bet Riteriams lygiosios palengvintų situaciją tuo, kad iškovos pergalę Marijampolėje džiugo lygiosios Panevėžyje taip pat tiktų. Tada atsiliktų džiugiečiai Riterių vienu tašku, bet žinoma, dabar kaip klostus rinktynės, tikrai taip sunku labai bus Riteriams likviduoti tą dviejų įvarčių deficitą, nes pirmyti įvartį reikia jau kuo greičiau, o pastarosiomis minutėmis žaidimas visiškai apsilygino ir atrodytų, jeigu Kauno Žalgiris jungtų aukštesnį pavarą, galbūt ir galėtų pelnyti tą trečią įvartį, nes potencialo tam tikrai yra daug, bet šį kartą Artūras Gelžinkovas atliko netikslų perdavimą. Nesusikalbėjo su Florianu Davidu, tikėjosi Artūras, jog sportuos Davidas, šio perdavimo iš komandos draugų nesitikėjo ir kamuolys tenka Riteriams, o minėjai Karolį pačią rungtynių pradžioje, kad negalės rungtyniauti šio vakaro rungtynėse Nikola Popovičius ir manau, jog šio futbolininko serijos tikrai labai trūksta Riterių ekipoje, jau kurį laiką, sakyčiau, yra kiek ir pavargęs ir nelabai pastebimas Haris Hančičius, bet kadangi atsarginių žaidėjų suolelio galbūt tokio lygiaverčio keitimo ir nėra, Ebu Kaono kol kas vis dar yra ant suolo ir būtent norėtųsi matyti daugiau galbūt puolimo veiksmų, puolimo permainų Riterių komandoje, bet tas permainas matome Žalgirio komandoje. Čia abi Usmendi žengia aikštė, Artūras Gelžnikovas baigė savo pasirodymą. Vienas aktyviausių Kauno Žalgirio futbolininkų šį vakarą. Tikrai įdomu, kodėl abu Kauna yra metamas į kovą, tokia situacija, tikrai atrodo, Haris Hančičius nemenkai išsikvėpęs, receiverį pavojo ir ranka užgavo Karolio Šilkaičio veidą. Bandant dar mąstyti, galbūt ir Riteriai neišnaudoja stipriausių Hančičiaus savybių, tai yra žaidimas antrame aukšte, Riteriai gana mažai atlieka tų aukštų perdavimų ir tuomet Hančičiaus stiprybės yra eliminuojamos ir tai futbolas, kurį dabar žaidžia Riteriai, galbūt nėra pats palankiausias šiam Riterių ekipos puolėjui. Tokia pauzė, Rosiveri sulaukė Mindaugo Jackaus įspėjimo, būtent dėl šios situacijos, Nostanas jau gražino kamuolį į žaidimą. Kauno Žalgiris išlaiko kamuolį, tačiau taisyklių pažeidimas yra užfiksuotas. Dar kartą ši situacija, ranka sužaidė Florianas Davidas. Kur kas ramesnis antrasis kelinys už pirmąjį savo tempų ir įvykis aikštėje ir na, vis dar laukiame, kada Riteriai pabandys sukurti kažką panašaus iš turmą. Bukalna bus metamas į kovą. Keitimas tikrai lauktas ir tikėtinas, o Dutajo išgirdo Riterių štabas mūsų komentarus. Bet tikrai, tas žaidimas paskutinė etapos fazėje antrame kelinėje Riteriams nesiklyjuoja, jeigu kartais gynėjai tikrai neblogai atlieka savo darbą, laimi tas dvikovas. Tai atakoje kol kas sunku. Filipavičius, suprantame, ten buvo ieškomas Haris Hančičius ir matysime eilinį kampinį. Ar taip pat Valdemaras Borovskis irgi bus metamas į kovą. Galbūt Andriu Rosiveri, galbūt vienintelė opcija. Taigi dabar yra atliekami keitimai, 75 minutė ir taip, Andriu Rosiveri yra keičiamas.
Valdemaras tom likusiom 15 rungtynių minučių, kiek bus pridėta, tikrai gali pridėti polime. Žinome, šis futbolininkas labai mėgsta jungtis į komandos atakas, nukinėti perdavimus į varžovų baudos aikštelę. Ir pasižiūrėkime, kur keliauja Valdemaras. Nu, o gerai pastebėjau, Kolinas Lutavio yra pakeistas, o ne Haris Handžičius. Visgi Handžičius dėl savo sudėjimo, dėl savo galimybių antrajame aikštė. Paliekamas kol kas aikštėje. Čia ir vėl kampinis, kurį atliko Riteriai, nebuvo itin pavojingas. Tas ir toliau lieka su kamuoliu jie. Katinas bando žaisti prieš keletą varžovų. Kamuolys ir toliau atiteks Riteriams. Borovskis skuba grąžinti kamuolį į žaidimą, bet panašu, jog dar kartą teks pakartoti šią procedūrą. Čia šiokia tokia pauzė. Ir dabar pagaliau atnaujinamas žaidimas. Išlaikomas kamuolys. Čia jau kyla į viršų Žalgirio gynybos liniją. Filipovičius. Ten jau Dapkus yra aukštesnis. Vėl atšoka kamuolys. Katinas. Kol kas Riteriai neišmuša kamuolio, nors Martynas Dapkus ten guli savo baudos aikštelėje. Per stiprus perdavimas, nors ten ir buvo ir Ona, ir Haris Randžičius tikrai geroje situacijoje. Ir Martynui Dapkui pažiūrėsime, ar bus suteikiama medicininė pagalba. Na, Martynas Dapkus tikrai kietas vyrukas ir jeigu jis taip prigulė savo baudos aikštelę, kai varžovai kontroliuoja kamuolį, akivaizdu, jog tikrai skausmas gana rimtas, už nugaros yra susijęs šis futbolininkas kilęs iš Tauragės. Netrukus jam bus suteikiama medicininė pagalba, ir progai pasitaikius galima įvardyti kitus rezultatus. Banga 1-0 įveikė Sūduvą, Džiugas su Futbolo akademija Šiauliais sužaidė lygiosiomis 3-3, Kauno rajono Hegelman 2-0 įveikė Kauno Žalgirio šios dienos rungtynėse. Lietuvos Dainava 1-2 nusileido Panevėžiui ir jau kitą savaitę pasibaigs, na, taip galima sakyti, reguliarusis Beta lygos sezonas, nes bus dar pereinamosios rungtynės. Tiesa, neaišku, kas dar žais iš Optibet lygos, ar tai bus Džiugas ar Vilniaus Riteriai. Aišku, kad Optibet pirmai lygai atstovaus antrą vietą užėmusi Kauno Bion komanda. Na, o paskutinis mačas tavo šeši kanalų bus transliuojamas po savaitės. Tiesa, ne įprastų laikų, ne pusę šešių, o nuo 17:30 bus rodomos. Na, labai įdomios rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Hegelman komandų. Žinoma, visi seks ir reikalus, kas dėsis Šiauliuose. Taip pat įdomu bus, kaip Riteriams seksis Marijampolėje, ar Džiugui Panevėžyje. Bet, kaip jau minėjau, jeigu Kauno Žalgiris laimi ir laimi kitas rungtynės ir sulaukia bangos sensacijos Šiauliuose, tada Kauno Žalgiris užims trečią turnyro lentelės poziciją. Tikrai labai įdomu, kad paskutinėme ture dar matysime tiek daug intrigos. Tai tikrai yra labai gerai visai Optibeta lygai. Praėjusiais metais buvo irgi gan panaši situacija. Ten tiesa kovojo keturios komandos dėl antros, trečios, ketvirtos, penktos vietos jau nekovojo. Ta pozicija užėmė Riteriai. Taigi kažkas panašaus, jeigu pasibaigs šios rungtynės rezultatų, tiesiog Kauno Žalgirio pergalė, pakankamai panaši situacija bus ir po savaitės. Povilas Katinas, šonės linijos, meta kamuolį link Handžičiaus. Šis iš karto pavojingai atmetė kamuolį galvą, bet ten jo komandos draugų nebuvo. Pražanga Povilui Katinui. Stumtelė savo varžovą į nugarą šis futbolininkas, bandydamas kovoti dėl kamuolio. Davidas gerai kūnų atitvėrė kamuolį nuo varžovo ir išprovokavo Povilo Katino pražangą. Neskuba. Viskai Dvainis palieka kamuolį Deividui Mikelioniui. Tikėjomės tikrai tokio įdomesnio antro kėlinio. Pasiskėlinys tikrai blankus. Ragina Mindaugas Jackus greičiau pažinti kamuolį žaidimą Deividą Mikelionį.
Ir dėl to tokio vangaus antro kelnio pirmiausiai yra kalti Riteriai. Žalgiris žaidžia taip, kaip jiems palanku, kaip jiems patogu žaisti. Persvara yra, jiems tikrai nėra prasmės forsuoti įvykius, kažkur skubėti, bėgti priekio. Štai Riteriams nepavyksta sužaisti kiek aštriau ir tiksliau priekio. Galbūt šioje etapu jiems tą pavyks padaryti. Grigaravičius, jo perdamas varžovo aikštelę, bet ir vėl čia karaliauja Kauno Žalgirio ekipos gynėjai. Vrovskis. Katinas, dar kartą Valdemaras Borovskis ir dar vienas perdavimas. Puikiai atmetamas kamuolys, na čia galbūt to ir nesitikėjo Rokas Filipavičius. Ten stabdytis kamuolį Handžičiui daug prasmės nebuvo, pražanga užfiksuota. Na, galbūt ir netaip tiksliai ir kamuolį atmetė Haris Handžičius Rokui Filipavičiui, tačiau na, ta tokia žaidybinė logika diktavo būtent tai, jog galima yra to tikėtis. Dabar Filipovičiaus pražanga prieš Armandą Kučį ir standartinė situacija jau Riterių aikštės pusėje. Na, reikia pagirti ir vėl Kauno Žalgirio gynėjus, kurie toje situacijoje neįsijungė, kai Handžičius atmetė kamuolį Roko Filipavičius, iš karto skubėjo į tą kamuolį ir būtent pirmieji buvo prie jo. O ten tikrai buvo labai patogi situacija, Filipavičius smūgiuoti į varžovų vartus, bet tas momentas būtent nepriejo iki tos stadijos. Dabar ir vėl Katinas neblogai dirba aikštės viduryje. Tiesa, kamuolys ir vėl lieka žalgiriečiams. Ikingas rikošetas buvo toje situacijoje. Davidas dar labiau į dešinę. Ten vienas Armandas Kučys baudos aikštelėje. Prie jo yra ir Marius Stankevičius. Iš naujo pradės savo išpolį Kauno Žalgiris ir keitimas bus atliktas. Edvinas Kluniūnas bus metamas į kovą. Matysime, kas bus pakeistas. Gali būti ir Divainas Na, arba kažkuris iš gynėjų. Vizarinas Kluniūnas gali ir vidurio gynėjo žaisti. Gali ir išties viduryje, labai gynybinio plano futbolininkas. Teko šiam futbolininkui šį sezoną ir polime parungtyniauti, kai traumų krizė buvo ištikusi Kauno Žalgirio komanda. Taigi Divainas Na yra keičiamas. Vienas vidurio saugas baigia savo pasirodymą. Kovo metamas, kaip ir minėjau, irgi vidurio saugas, bet labiau tokio gynybinio plano, taigi dabar Kauno Žalgiris irgi gali žaisti kiek atsargiau, savo šansų kontratakose. Riteriams jau lieka labai nedaug laiko bandyti išpriešti bent tašką šios dienos rungtynės. Puikus irgi do perdimas, Florianas Davidas, Kučys ir 3-0. Rungtynės. Nuostabi Kauno Žalgirio nuošalė visgi užfiksuota ir Armandui Kučiui panašu ten buvo užfiksuota nuošalė. Florianui Davidui tikrai pavyko to išvengti. Na, tuomet lieka pagirti tik tais Gratas Irgida už tą puikų aikštės matymą, už tą puikų perdavimą iš aikštės gilumos. Čia kaip tik matome tą perdavimą, o čia Armandas Kučys kiek per anksti, ko gero sportavo į priekį. Na, jau čia tiek buvo prisikalbėję, bet taip atrodo akivaizdi nuošalė. Panašu, jog rungtynės yra atnaujinamos ir čia ilgėliau nebus, nors palaukime, visgi rungtynės nevyksta, vadinasi, VAR kambarį šį epizodą peržiūri. Ir čia galbūt dar vis ir galėsime pasveikinti Armando Kučį su įvarčiu. Ten Nojus Stankevičius buvo kiek palikęs Armando Kučį, kad šis bėgtų į nuošalę. Nojus Stankevičius, tiksliau Stefanas Filipovičius, ten bėgo prie Floriano Davido ir bus patikrintas būtent Stefano Filipovičiaus išsidėstimas. Taigi, na, manau, kad netokia tai bus ir lengva situacija, kaip gali pasirodyti, nes Stefanas Filipovičius buvo irgi ten prie pat Floriano Davido. Taigi pasižiūrėsime visai netrukus. Na, tikrai, gana nemažai VAR peržiūrų šio vakaro rungtynėse, bet ir tų tokių abejotinų epizodų netrūksta. Na, taip, atrodytų iš pirmo žvilgsnio, iš tų pakartojimų tokios gan aiškios situacijos, bet kaip ir sakiau, tos kameros tikrai nėra pačios palankiausios komentatoriams ir, manau, aistruoliams iš karto spėti tos situacijos. Puikiai pamenu, kai Ojavusis pelnė įvartį rungtynėse su futbolo akademija Šiauliai ir sveikinimai Armandui Kučiui, pelnytas įvartis ir bėga komandos draugai džiaugtis. Florianas Davidas atliko rezultatyvų perdavimą.
Ir vėlgi, manau, kad labai minimalus skirtumas skiria nuo to, kad Riteriai išvengtų trečio praleistų įvarčio. Taigi sveikinam Armandui Kučiui. Tikrai pozityvus momentas šiam jaunam futbolininkui. Nebuvo jam taip paprasta įsilieti iš karto rezultatyviai į Kauno Žalgirio komandą. Visgi Armandas, na, galima sakyti taip, tik tai dabar po truputį jau žaidžia tame profesionaliame futbole su vyrais. Buvo, žinoma, atkarpa Švedijoje. Na, dabar dar kartą pažiūrėkime šią situaciją. Na, čia, žinoma, iš šios dinamikos jau taip sunku nuspėti, tik tai subraižytos linijos padės atsakyti šį klausimą. Ten Stefanas Filipovičius, taip, spustelėjęs Florianą Davidą, na, ir sukūrė šiokią tokią kažkos paslaugą, būtent Armandui Kučiui, kuris, kaip jau minėjau, žaidė Švedijoje, ten žaidė žemesnėse lygose, žinoma, tų lygų pajėgumas yra tikrai, na, aukštesnis, tarkime, nei Lietuvos antros lygos ar pirmos lygos. Bet manau, tikrai Švedijos trečia, ketvirta lyga nėra stipresnė nei Lietuvos čempionatas. Taigi smagu, kad jaunas futbolininkas savo statistiką gerinasi taikliais smūgiais. Ir tai yra, jeigu neklystu, antrasis jo įvartis tapetą lygoje šiame sezone. O po pelnyto įvarčio Žalgiris ir toliau kontroliuoja kamuolį. Laukia jau šių rungtynių pabaigos. Akivaizdu, kad ir Riteriai jau kažin ar sugebės šį vakarą sugrąžinti intrigą, nes laiko liko tikrai labai mažai. Ir viskas keliasi į paskutinį aptibėt A lygos turą, kuriame Riteriai dar įsaugo galimybės išlaikyti savo poziciją kitam aptibėt A lygos sezonui. Čia pražanga fiksuojama būtent Setui Sincerui. Bet ir, kaip jau minėjau, Riteriams reikia pergalės ir tikėtis, nebūkime teisingi, džiugo pralaimėjimo, arba reikia Riteriams nugalėti dabartinėje situacijoje. Galima paskaičiuoti, jeigu dabar Riterių įvarčių santykis yra minus 40, ir jeigu džiugas sužaidžia lygiosiomis, Riteriams reikia, na, taip, iš pirmo žvilgsnio laimėti 8 įvarčiais ir tada jau ten žiūrėti, kas bus toliau, pagal kokius kitus parametrus bus nustatoma, kas užims 9 vietą, bet dabar ne apie tai, nes 20 numeris Milanas Rutkovskis debiutuoja Optibeta lygoje, keičia jisai Stefaną Filipovičių. Milanas Rutkovskis jaunas futbolininkas, gimęs 2005 metais. Ir šiandien atsarginių žaidėjų suolelio Riterių komandoje vienintas Arnas Vojtinovičius yra jaunesnis futbolininkas, kuris jau yra debiutavęs ir sėkmingai debiutavęs Optibeta lygoje. Na, pozityvų yra tai, kad talentų futbolo akademijos jau ne pirmas atstovas žaidžia pagrindinėje komandoje. Na, žinoma, dažniausiai taip yra ne iš gero gyvenimo. Vojtinovičius rungtyniavo, nes Armutas Vitkauskas negalėjo padėti komandą. Milnas Rutkauskas, žinoma, čia debiutuoja, nes šios dienos rungtynėse tiesiog jau viskas yra aišku. Taip, akivaizdu, kad rungtynių nugalėtos jau yra aiškus ir tai yra be abejo galimybė, kurią naudojasi Riterių ekipos treneris suteikti galimybių aikštėje debiutuoti jauniems futbolininkams, kuriems tai be abejo yra didelis įvykis. Čia Nojus Tankevičius taip turbūt visą apmaudą išlėjo iš šį kamuolį išmušimą, tokia gan paprastoje situacijoje. Net nebandė saugoti to kamuolį savo komandą, tiesiog smūgiavo iš visų jėgų į priekį. Vitkauskas, tolimas jo perdimas į priekį. Nu, Florianas Davidas ketvirtą rezultatyvų perdimą įrašė, 6 įvarčiai, bet žinoma, ta statistika, jeigu taip vertini visą šio futbolininko sezoną, yra kiek apgaulinga. Čia tas pelnytas įvartis, kaip pasižymėjo Armandas Kučys, čia, žinoma, na, tik tai formalumas, labai tokia paprasta situacija polėjo, o čia pažiūrėkime ir nuošalę. Na, taip, pavyko išvengti, bet vėlgi, na, patys matote, kokie mažiukai yra skirtumai tokiose situacijose ir vėlgi, na, puikiai. Puikiai Gigaravičius įmeta kamuolį į baudos aikštelę, tiesa, smūgiuoti tai pavojingai jau nepavyko. Kamuolys ten praktiškai vos neišrėda už šoninės linijos ir čia puikiai gynyboje dirba Florianas Davidas. Valdemaras Borovskis būtent bandė pataikyti į kamuolį į šį ir kad būtent nuo jo kamuolys užeitų už galinės linijos, bet atgal atšokęs į Valdemarą Borovskį būtent nuo Riterių ekipos veteranų paliko aikštės ribas. Gražiai išlaikomas kamuolys.
Na, ten Grigaravičius, žinoma, kai suklaidinė, tai varžovo pačiam norisi atlikti smūgį, nors ten ir komandos draugai buvo visai tikingose situacijose. Na, tikrai nebus Riteriams lengva Marijampolėje, šito, kad ir su duonu norės palepinti aistruolius pergalę. Ir, na, vien Dovido Lastausko retorika buvo tokia tikrai labai iškalbinga, taip pajokavant, galima sakyti, jeigu Sūduva labai nesėkmingai sužais tas rungtynės paskutinėjame turėtai humoro formą, galbūt Sūduvos strategas kitą dieną ir duos sezono pabaigoje papildomą treniruotę komandai. Na, reikia nepamiršti be abejo ir tos rungtynių svarbos, koks psichologinis spaudimas tikrai jaus Riterių ekipos futbolininkai, kurie žinos, kiek pastatyta būtent yra tos dienos rungtynių, tuo tarpu Marijampolės Sūduvos futbolininkai aikštė tikrai žais kur kas laisviau nusiteikę ir tai be abejo gali suvaidinti tikrai gana didelę reikšmę tose rungtynėse. Bet tai be abejo jau kito sekmadienio reikalai, o čia LFF stadione pridedamos 6 papildomos rungtynių minutės. Taip, tokia irgi dviprasmiška situacija, viskas aišku šios dienos rungtynėse, bet vėlgi puikiai žinome, kad dabar norime kompensuoti visą tą pridėtą laiką. 6 minutės yra pridėtos, buvo VAR peržiūrų, Borovskio, geras perdavimas. Tačiau ten apsigina pirmojų bandymų Kauno Žalgiris. Guli ten ant dirbtinės dangos vienas Žalgirio futbolininkas. Bukaona atlieka labai pavojingą smūgį. Deividas Mikelionis jau tik tai stebėjo, kur skrieja kamuolys. Čia gal net pavojingiausia situacija Riterių šios dienos rungtynėse. Na, žinoma, atmetus tą epizodą, kai Nojus Stankevičius pelnė įvartį. Ir, sakyčiau, tos VAR linijos šiandien Riteriams žiauriai nedėkingos. Nojus Stankevičius nepelnė įvarčio ir ten centimetras kitas jam to neleido padaryti, o dabar irgi situacija, kai minimaliai pavyko išvengti nuošalės Armandui Kučiui. Riterių trenerių štabas mūsų ekranuose tikrai bus apie ką pagalvoti per šią savaitę. Na, manau, tas entuziazmas Riterių gerokai nuslopo, buvo puikiai atkarpa. Galia Gargžduose, bet dabar šitas pralaimėjimas ir dar triuškinamas tikrai, na, galbūt nepalauš sostinės komandos, nes buvo ir ilga laimėtų rungtynių serija, kuri tęsėsi 5 mėnesius, bet visgi, na, rezultato atžvilgių, manau, daug kas iš Riterių šiandien tikėjosi daugiau. Ir pirmasis kelinys tikrai nebuvo labai prastas, gana neblogai, kaip ir minėjom, pavyko spausti savo varžovus, bet Žalgiris, sakyčiau, savo meistriškumo ant klasės dėka sugebėjo išnaudoti savo progas, ko Riteriams taip ir nepavyko padaryti visų šių rungtynių metų. Čia Valdemaras Borovskis, kaip reikiantis, įrėžė į Armandą Kučį, būtent už šono susiemis šis puolėjas kilęs iš Panevėžio. Ne viena geltona kortelė nebuvo parodyta šios dienos rungtynėse. Jeigu aš neklystu. Pakilo jau nuo dirbtinės dangos Armandas Kučys, trečiojo įvarčio autorius Kauno Žalgirio komandoje. Tik viena pozityvų yra bent tai Riteriams, kad nebus kitose rungtynėse diskvalifikuotų žaidėjų. Visgi Andri Rosiveri buvo įspėtas tada, kai stabdė greitą ataką. Taigi jis susidirbo tą geltoną kortelę, bet žinoma, jis tikrai dar tų kortelių nėra daug užsidirbęs. Klausimas iš tikrųjų, ar kitame turėjo rungtyniausi šis iš Sakartvelo kilęs futbolininkas. Galbūt tai gali būti, tikrai nežinau, bet galimai gali būti ir paskutinės Valdemaro Borovskio rungtynės. Ir, na, galbūt jam bus suteikta proga žengti į aikštę tokiose svarbiose rungtynėse. Ir dar viena pražanga. Ir Florianas Davidas išprovokavo Lamantijos taisyklių pažeidimą. Jau pusė pridėto laiko prabėgo šios dienos rungtynėse. Ir Kauno Žalgiris dar turi progą pelnyti ir 4 įvartį standartinės padėties metu. Gratas Irgedas jau pasiruošęs tą atlikti. Matome, jog Riteriai nepalieka ne vieno savo atakuojančio futbolininko priekyje, visi jie grįžė į savo baudos aikštelės prieigas. Išnyra čia Edvinas Girdvainis prieš savo varžovą ir griebėsi už galvos. Pavyko jam šiek tiek galvą liesti kamuolį, bet kamuolys skrieja ne į Riterių vartų plotą. Žinoma, pamokos Milonui Rutkovskiui. Ryštingiau žaisti tokiose situacijose į kamuolį. Taip. Akimirka sudelsė, Girdvainis tuo pasinaudojo ir būtent nuo jaunojo Riterių futbolininko
kamuolys paliko aikštės ribas, Gretas irgi dažinama niekur neskuba. Likęs laikas jau tik tai formalumas. Vertinius tai, kokia buvo vakarykštė diena, iš tikrųjų buvo galima tikėtis daugiau šios dienos, bet labai skiriasi šios dienos. Davidas nesėkmingas, jo smūgis vienu lietimu buvo paliktas. Šis polėjas laisvas, ties baudos aikštelės linija, tačiau bandymas atakuoti vienu lietimu baigėsi nesėkme. Taip, kamuolys skrėjo netgi aukščiau negu apsauginis tinklas, kuris būtent ir yra tam, kad sugertų visus smūgius. Čia dar liko sužaisti kiek daugiau negu viena pridėto laiko minutė. Nu, galima pagirti, Povilas Katinas visai neblogai antrajame kelinyje įsijungė į žaidimą. Vaizdo aikštėje tikrai negadino, buvo tikrai gana aktyvus ir kovingas. Kaip ir minėjo kolega Karolis, kol kas šiame sezone Riteriai daugiausiai ir gali pasigirti to, jog karts nuo karto sugeba į aikštį išleisti tikrai labai jaunus futbolininkus ir jie po truputį gauna praktikos optibeta lygoje. Bet be abejo, esminis šių rungtynių tikslas buvo iškovoti šiandien pergalę, arba bent jau mažų mažiausių lygiasis, o galutiniame variante turime skaudų triuškinamą pralaimėjimą Kauno Žalgiriui rezultatu 0-3. Prado Davidas Kamolį. Ona prasiveržė tarp poros varžovų. Gerą perdavimą atlieka. Neblogas sumanimas, smūgis galva ir nuo šalia užfiksuota, tačiau Mindaugo Grigaravičiaus išpildymas tikrai labai geras. Viskas buvo atlikta labai gražiai, savo laikiai perdavimai, bet na, Mindaugas kiek per anksti bėgo į varžovo baudos aikštelę. Dar kartą ši situacija. Ir nuo šalia užfiksuota, bet tikrai gražus išpildymas, kaip ten bebūtų. Ir bus jau... Aš tai taip dar bus peržiūrima ši situacija. Pažiūrėsime, galbūt Riteriai ir pelnys garbės įvartį. O jeigu ne, tai po šio Deivido Mikelionio kamuolio išmušimo bus užfiksuota dvikovos pabaiga. Ten ir vėl realių laikų lik ir pasirodė, jog nuo šalia buvo, bet kaip ir minėjo kolega Karolis, nereikia čia kai kada skubėti su tomis išvadomis. Neveltui tam ir yra būtent VAR sistema, kuri padeda jas įspręsti ir įsitikinti galutinai dėl nuošalės buvimo ar nebuvimo. O mes ir vėl, kaip ir ne pirmą kartą šio vakaro rungtynėse, laukiame, koks bus VAR kambario sprendimas. Nerijus Mačiulis mūsų ekranuose vėl galės triumfuoti su savo komanda. Iškovota bus dar viena pergalė, 4 laimėjimai, vienerios lygiosios. Tikrai puikus pergalių procentas ir na, dar sunku patikėti, bet dar išlieka Kauno Žalgiris kovoje ir dėl trečiosios vietos. Bet tam, kaip ir minėjau, reikia įveikti Hegelmann ekipą ir tikėtis futbolo akademijos Šiauliai pralaimėjimo. Įvartis, štai taip, Mindaugas Grigaravičius muša įvartį po gražios atakos. Ir na, tokie sveikinimai Mindaugui, žinoma, įvartis per nelyg daug džiaugsmo nesuteiks, nes bet kuriuo atveju bus pralaimėti rezultatu 1-3, tačiau na, išpildymas tikrai buvo labai solidus. Ir pati ataka, dar kartą pasikartosiu, labai gerai judėjo kamuolys vienu lietimu ir tai buvo paskutinis epizodas šio vakaro rungtynėse. Šių rungtynių arbitras Mindaugas Jeckus skelbė šių rungtynių pabaigą, taigi Riteriai namuose pralaimi Kauno Žalgirio rezultatu 3-1. Pačioje pridėto laiko pabaigoje Mindaugas Grigaravičius sugebėjo pelnyti paguodos įvartį, bet be abejo šis pelnytas įvartis daug džiaugsmo Riterių komandai netneša. Ir ką, galim pasakyti tik tai, jog Riteriai savo likimą spręs jau kitą sekmanį Marijampolėje, rungtynėse su Marijampolė Sūduva, o Telšių Džiugas rungtyniaus Panevėžyje prieš šių metų aptabėtą lygos čempiono Panevėžį. Taigi tiek būtų šios dienos rungtynėse, iki kitų kartų, viso gero. Viso geriausio.
Come on, Ree! Up, up, up! You better!